vėliau irgi viešai prieinamas. Gerai, tai sveiki visi prisijungę prie šito virtualaus mokslinio seminaro. Man ypač malonu, kad tiek daug yra besidominčių ir tiek daug besijungiančių prie šito pirmojo seminaro projekto. Sakau pirmojo, nes bent dar vienas tai tikrai bus, tai jau besibaigiant projektui. Ir kaip matote, mes turėsim 2 valandas įdomiaus laiko. Seminarą pradėsiu aš, tada jį moderuos Marius Laurinaitis. Mano funkcija tokia, sakyčiau, yra tokia biurokratinė, pristatomoji, tikriausiai ne pati įdomiausia, bet vis dėlto būtina, kad tie, kurie apie projektą nežino ir apskritai, kas čia per projektas, kas jį vykdo, kad sužinotų daugiau informacijos. Tai pavadinimą projekto matote, kibernetinio saugumo sritis, ir matote taip pat institucijas, kurios yra susijusios su projektu. Tai yra 2 universitetų projektas bendras. Vytauto didžiojo universitetą atstovauja dar kompiuterinės lingvistikos centras. O visą tai finansuoja Lietuvos mokslo taryba. Gal dar prieš pradant, aišku, aš matau, kad tai dabar jau ne naujiena, tie susitikimai, tai žmonės žino, kad mikrofonus reikia išsijungti, bet kaip ateis diskusijų metas, tai žinoma, galite įsijungti ir kameras, ir mikrofonus, ir tada užduoti klausimus. Taip pat klausimus galėsite užduoti pokalbių skiltyje ir matote tarptų visų įrankių yra toks, nežinau, dokumentas, tokia ikona, kur galite, dabar aš ten pasisveikinsiu, sveiki visi, kur galite visiems dalyviam taip parašyti. Ir taip pat šitoje vietoje galite pašti klausimus, net ir tada pristatymo metu, ir Marius prižadėjo skaityti šitą skiltį ir moderuodamas tada užduos pranešėjų klausimus. Bet kaip sakiau, galima taip pat ir yra dažiai tokia toks simbolis pakelti ranką. Tai irgi, jeigu norit atkreipti dėmesį ir norit balsu užduoti klausimą, tai pakelkit ranką. Ir tada prie jūsų pavardės, man atrodo, kažkaip ta ranka matysis. Tai čia šitą turėjau prieš pačią pradžią pasakyti. Gerai, tai pats mano tas biurokratinis pristatymas. Tai čia visi duomenys yra šito projekto, jis yra 2 metų. Tai dabar praėjo lygiai šį mėnesį, lygiai pusmetis nuo projekto pradžios. Tai ketvirtis projekto jau šiek tiek laiko praėjo. Taip, mūsų komanda. Taip, tokia, nežinau, ar čia svajonių komanda, ar nesvajonių, ar Dream Team, ar ne Dream Team. Bet kai matot, tai yra 2 universitetų komanda. Andrius Sutka, Sigita Rackevičienė, Liudmila Mockienė, Marius Laurinaitis, Agnė Bilinskienė, Aivaras Rokas. Dauguma komandos narių yra prisijungę. Tik tai mūsų programuotojas yra šiek tiek užsislaptinęs. Kaip matot, noriu atkreipti dėmesį, kad komanda gerai subalansuota ir lyčių klausimų yra
trys moterys, trys vyrai ir taip pat ir institucijų. Pagrindiniai projekto tikslai – atlikti eksperimentinius mokslinius tyrimus ir sukurti metodiką, kuri leistų automatiniu būdu lygiagrečiajame ir palyginamajame tekstynuose atpažinti angliškus ir lietuviškus specialios srities terminus, bei sudaryti empiriniais duomenimis paremtą dvikalbę tos srities terminų bazę viešai prieinamą internete. Šiam tyrimui pasirinkta specialioji sritis kibernetinio saugumo terminija. Aš suprantu, šiuolaikinis žmogus nieko čia nesuprato, per daug teksto skaidriai. Tai aš pabandysiu šitą visą pagrindinį tikslą suskaidyti svarbiausiais dalykais, suakcentuoti tam, kad mes suprastume tą tekstą. Tai aišku, atliksime eksperimentinius mokslinius tyrimus su terminija kibernetinio saugumo. Tai reiškia, kad daugelis dalykų dar nėra aišku. Taip, mes turėsim eksperimentuoti ir tai iš karto nėra aišku, kaip mes tai atliksime. Tai ir yra eksperimentiniai moksliniai tyrimai. Sukurti metodiką, kuri leistų automatiniu būdu, tai čia norėčiau atkreipti dėmesį, kad terminus mes nustatysim automatiniu būdu. Kursime automatinį įrankį ir taip pat čia yra duomenys, tekstynai, kitas svarbus žodis tekstynai ir tekstynai dviejų rūšių yra lygiagretūs ir palyginamieji. Ir terminai yra ne vien lietuviški, bet ir angliški. Taip, ir aišku, tema yra kibernetinis saugumas. Toks kaip ir galutinis produktas, tai yra sudaryti dvikalbę tos ryties terminų bazę. Viešai prieinama internete ir iš tikrųjų mes esam nusprendėma, kad tai bus nemažiau nei 300 kibernetinio saugumo terminų. Tai čia lygiai tas pats tekstas, taip, pagrindinis projekto tikslas, kaip mato, tas pagrindinis projekto tikslas toks yra trigalvis. Ir kad atlikti tuos tikslus, mes turim atlikti ir tokius mažesnius uždavinius, tai sukurti pačius empirinius duomenis, tai lygiai greičius ir palyginamosius tekstynus, nes jų tokių nėra. Tiksliau, galima sakyti, tie tekstai tai yra, bet juos reikia visus surinkti ir susisteminti. Ir planuojame duomenys paskelbti Clarin.lt saugykloje. Taip, kitiems mokslininkams ir visuomeniai. Taip pat sukurti auksinį standartą. Kas tas auksinis standartas yra? Tai tie patys duomenys, tie patys tekstynai, tačiau jie yra jau sužymėti žmonių. Taip, tai anotatorių komanda žymi terminus ir tai leidžia neuroniniam tinklui išmokti juos. Ir tas neuroninis tinklas išmoksta ir tada pats automatiškai sugeba naujose tekstuose juos pažymėti. Sukurti automatinį įrankį, kuris automatiškai nustatytų kibernetinio saugumo terminus. Tai dar vienas uždavinys. Taip, tai įrankis, kuris remiasi neuroninių tinklų tuo modeliu, jisai turėtų leisti paėmus davus naują tekstą, jame sužymėti kibernetinio saugumo terminus. Ir aišku, viešinti kibernetinio saugumo terminijos problematiką. Tai tą darome, aišku, šiandieną, viešiname ir planuojame daryti ateityje. Taip pat mokslinės publikacijos yra viešinimas mokslinėms bei pranešimai konferencijose bei populiarinamieji straipsniai.
Visa tai yra uždaviniuose. Jeigu dar nesupratot, tai dabar vizualus vaizdelis, schema, kuri gal aš, nežinau, mano tikriausiai pelės nematot, nežinau, kaip šitoj platformoj jum parodyt, bet tiesiog žodžiu papasakosiu, ką iš jo matot. Tai aišku, lygiai gretusis tekstynas, tie, kurie apie tekstynų lingvistiką nelabai ką žino, tai lygiai gretusis tekstynas yra sulygiuoti tekstai. Taip, yra originalo tekstai, anglų tekstai ir vertimai lietuvių kalbą. Paprastai būna sulygiuoti sakinio lygmenyje. Tai šitą mes turim atlikti projekto metu. Palyginamasis tekstynas tai nėra sulygiuotas tekstas, nes anglų kalbos tekstai ir lietuvių kalbos tekstai jie yra originalo kalba parašyti ir jie, užtat nėra tekstai vieni kitų vertimai, taip, tai yra palyginamieji, tačiau jie turi būti sudaromi pagal tam tikros vienodos struktūros, tarkim, jeigu mes turim milijoną žodžių teisinių dokumentų, tai turime turėti maždaug tiek ir lietuviškų. Taip, tam kad tekstynai būtų palyginami, dėl to ar tas žodis palyginamieji tekstynai, angliškas terminas yra comparable corpora, o lygiai gretus tekstynas tai yra parallel corpora. Ir kaip matote, iš šitų duomenų, jeigu keliausim į dešinę toliau, yra kuriami auksiniai standartai, tai yra tekstynai yra sužymimi, kitaip sakant, juose yra sužymėti kibernetinio saugumo terminai. Ir šitie duomenys tada, kaip jie papuola į neuroninį tinklą, kurį matote vidury, tai tokių simbolių, jisai sugeba nustatyti iš lygiai greičių tekstų, tai angliškus ir lietuviškus terminus, iš palyginamųjų, tai atskirai anglų kalbai terminus ir atskirai lietuvių kalbai terminus. Taip. Tada juos visus sulygiavę ir sutvarkę, jie yra trinkę tuos 300 terminų, jie atsidūrė toj lietuvių kalbos terminų ir jų atitikmenų bazėje. Ką čia svarbu irgi paminėti, kad neuroninis tinklas jis sugeba atpažinti ne vien tik tai tuos terminus, kurio žmonės pažymėjo, tai būtų kaip ir paprasta, ne žmonės sužymėjo kažkokius 100 terminų, tai tarsi sąrašą ir tada juos pačius mes sužymim tekstuose. Tai yra, neuroninis tinklas atlieka truputį daugiau, jisai sugeba pagal tų terminų kontekstus taip pat pažymėti ir sinonimiškus terminus. Tai žodžiu, jeigu žodis vartojamas labai panašiame kontekste, jį laiko terminu ir jis nebūtinai yra tas, kurį pažymėjo žmonės. Taip, jis gali būti net su klaida, ar gali būti visai kitas žodis arba frazė ir taip toliau. Tai yra neuroninių tinklo tokia ir specifika, ir privalumas. Ir visą tai mes planuojame sudėti į Clarin saugyklą. Ir aš turiu, man atrodo, paskubėti. Dabar ką visu to reikia? Tai visi sutinkam, kad kibernetinis saugumas yra labai svarbi ir dinamiška ir besivystantis rytis. Aišku, jie gimsta nauja terminija ir mes irgi susidūrėm jau su tekstais ir kitų mokslininkų dokumentais ir pastebėjome, aišku, kad labai įdomus dalykai ten vyksta. Yra ne vien tik sinonimija, bet naudojami ir hibridiniai terminai, naudojami angliški, tai tiesiog žodžiai pasiskolinti. Tai sritis, kuriai tikrai reikia terminologų pagalbos. Ir mes, aišku, norėtume, kad
specialistai kibernetinio saugumo problemas aptarinėtų lietuviškai, taip, naudotų vartotų priimtinus terminus, nes kitaip jie nesusišnekės. Taip, nes vienas tą patį dalyką vienai vadins, kitas kitaip vadins ir tada prasideda nesusišnekėjimai. Dar to reikia, nes kitoms kalboms egzistuoja įrankiai, kurie terminologams ir vertėjams padeda automatiškai nustatyti terminus. Tai kodėl mums jų nesukūrus? Taip, tai čia irgi klaustukų pabaigiam. Ar dirbam pliname lauke? Tai nedirbam pliname lauke. Čia dar, matot, prieš 8 metus po irgi LMT projektai finansuoti. Skirtumas tik tas, kad čia mes dirbam su švietimo ir mokslo terminais. Tai VDU KLC komanda, vadovė Erika Rimkutė, beje, matau, kad prisijungus yra irgi šitie projektai taip pat buvo nustatinėjami terminai automatiškai, buvo daroma metodika, tai kaip sakau, skirtumas yra tematika ir pati metodologija, bei terminai buvo tik lietuviškai nustatinėjami, o dabar mes planuojam ir lietuviškus, ir angliškus terminus nustatinėti. Ką nuveikėme, labai greitai prabėgsiu, tai yra projekto tinklalapis, kuriame rasti šitos visus biurokratinius duomenis, kuriuos aš čia jau ir išdėšiu. Jau paskelbėme apie projektą idėjas keturiose konferencijose, taip pat paskelbėme mokslinę publikaciją, ir čia labai ilga nuoroda į tą vieną publikaciją, bet čia svarbiausias yra pavadinimas, ne, Automatic Extraction of Lithuanian Cybersecurity Terms Using Deep Learning Approaches. Ir beje, publikacija yra atvirai prieinamame leidinyje, tai galite tiesiog pasiskaityti, kam įdomu. Taip. Kitas dalykas, surinkome didelę dalį jau projekte suplanuotų išteklių. Ir šiuo metu dirbame prie auksinio standarto anotavimo, anotatorių komanda. Ir šiam darbui atlikti buvo sukurtas specialus anotavimo įrankis QuickTag. Čia Aivaro nuopelnas, matote čia langą, manau apie tai šiek tiek detaliau papasakos Sigita sekančiam pranešime. Ačiū uždėmesi, atsiprašau, atrodo vėluoju 3 minutės. Galbūt turit klausimų. Dėkui, Andriu, už pranešimą. Pakol kas čato langas švarus, rankyčių pakeltų aš nematau, tai mes galim laikytis tada mūsų tvarkarašio konferencijos vedimo grafiko ir tęsti. Ir dalyviams primenu, kad esate, sakau, laisvi viso pranešimo metu rašyti arba pakelt rankytes po pranešimo. Taip pat mes turėsim po mūsų visų pranešėjų, turėsim laiko diskusijai. Tai būtent irgi lauksime jūsų aktyvaus dalyvavimo vienu ar kitu klausimu. O dabar noriu pakviesti ir pristatyti pranešimą Sigitą Rackevičienę, lietuvišką kibernetinio saugumo terminiją. Tikrai įdomu ir noriu tik pasakyti, kad šio pranešimo metu mes turėsim tam tikrą interakciją. Prašysim jūsų sudalyvauti 4 klausimų atsakymuose. Juos matysite čato skiltyje, kur jūs galite vat, conversation, pokalbį matyti, jame atsiras vadinamas klausimas su variantais. Susižymėję variantus, mes vėliau matysime statistiką ir gyvai galėsime pranešimo metu irgi aptarti. Bet čia Sigita, pasakykite, ar jūs norėsite pranešimu, ar mes vis dėlto nukelsime į diskusijų. Čia priklausys nuo jūsų, kaip jūs nuspręsite. Aš pasiruošęs bet kada aktyvuoti. Kviečiu Sigita. Sigita, ar jūs su mumis? Mes matome jūsų pranešimą. Viskas tvarkoj. Aš išjungiu savo kamerą. Taip. Va, dabar Sigita, girdim. Tvarkoj. Dabar girdite, taip? Taip, gerai. Viskas tvarkoj. Tiesiog nežinau, gal galite savo nuomonės ir pranešimo metu, nes aš kaip tik kalbėsiu apie terminus ir jų problemas, o vėliau mes per diskusijas apibendrinsime ir galbūt išgirsime ir jūsų gyvas nuomonės. Tai pradedu pranešimą.
Kalbėsiu apie lietuviškus kibernetinio saugumo terminus ir jau esame surinkę nemažai duomenų apie juos, nors projektas dar vyksta tik pusę metų. Taigi, kaip šiame etape renkame duomenis apie kibernetinio saugumo terminus? Tai šiuo metu, kaip ir minėjo Andrius, mes kuriame auksinio standarto tekstynus su rankiniu būdu sužymėtais kibernetinio saugumo terminais. Ir šie tekstynai bus naudojami neuroninių tinklų apmokymui. Ir juos anotuojame su mūsų programuotojo Aivaro Roko specialiai sukurta kompiuterinė programa QuickTag. Taigi, dabar aš iš tikrųjų turiu skaidres, bet noriu parodyti jums ir programą gyvai, kaip ji atrodo. Programoje mes žymime terminus spalvomis, turime, kaip matote, 5 spalvas. Vieną spalvą žymime žalia, kibernetinio saugumo lietuviškus terminus. Violetinė žymime angliškus terminus, taigi mes ne tik lietuviškus tekstus žymėsime, bet taip pat ir angliškus ir lygiagrečiuosius lietuviškus angliškus, taigi šių spalvų mums labai reikia. Mes taip pat žymime, kaip matote, oranžinė ir gelsva spalvos žymime terminus susijusius su kibernetiniu saugumu. Tai yra platesnio lauko terminus, galbūt informacinių technologijų terminus, baudžiamosios teisės terminus, kurie yra vartojami ne tik kibernetinio saugumo srityje, bet labai svarbus ir šiai sričiai. Taip pat žymime pavadinimus, ne tik dokumentų pavadinimus, čia paminėtas tik dokumentų pavadinimas, bet ir institucijų pavadinimus, kurios dirba kibernetinio saugumo srityje, projektų pavadinimus, pratybų kibernetinio saugumo pavadinimus, programinės įrankos. Visa tai mums svarbu dėl dviejų priežasčių. Pirmiausia, tai kaip ir mums nurodo, kur toliau ieškoti dokumentų ir tekstų ir terminų, mums patiems labai svarbios šios žinios, bet taip pat galbūt kai kuriuos iš šių duomenų mes galėsime įtraukti ir į savo duomenų bazę. Taip, čia matote ištrauką iš Nacionalinio kibernetinio saugumo centro rekomendacijų. Ir kaip matote, pirmasis terminas brute force atakos, netaip paprasta kartais nustatyti, tai kaipgi žymėti tokį hibridinį terminą, ar kaip lietuvišką, ar kaip anglišką. Mes nutarėme, kad visi terminai, kurie vartojami lietuviškame sakinyje, jie turi būti pažymėti kaip lietuviški. Jeigu terminas yra skliausteliuose, ir yra, na, kaip ir įterpinys, tada jau žymime kaip anglišką. Taigi, pirmiausia, mes pažymime spalvą, koks tai terminas, tuomet mes galime žymėti ypatybės. Ypatybės atsidaro visas meniu. Jeigu tai pavadinimas, mes pasirenkame, koks tai yra pavadinimas, kaip minėjau, dokumentas, institucija, projektas, programinė įranga ar kita. Tada turime skilti invaziniai terminai, taip jie pavadinome, tai yra atvykę pas mus terminai. Ir tai gali būti angliškas terminas, iš tikrųjų neretai pasitaiko, kad tiesiog angliškas žodis vartojamas lietuviškam sakinyje, ar netgi žodžių junginys, angliškas akronimas, gali būti termino ar pavadinimo, ir angliškas lietuviškas hibridas, kaip šiuo atveju turime būtent tokį atvejį. Žymime akronimus, perskirtus terminus jų dalis ir nepilnus terminus. Neretai pasitaiko, ir taip pat va čia parodysiu,
Štai turime informacinės sistemos, bet vėliau informacinės atributinis žodis nebevartojamas. Mes turime sistemos, sistemą ir mes įrašome tarp ypatybių pilną terminą informacinės sistemos apsaugos, informacinę sistemą. Taip norėdami galbūt pagelbėti neuroniniam tinklam atpažinti terminą. Ir taip pat suteikti kuo daugiau kontekstų, nes neuroniniams tinklams yra labai svarbus kontekstai. Na, taip pat galiu pasakyti, kad ne visada yra paprasta nustatyti, ar terminas yra lietuviškas, ar jis yra, tai norėjau tik tai parodyti, čia man truputį užstrigo, taip turiu čia ir tada grįžti. Štai turime pavadinimus programinės įrangos, Allurion, TDSS, jų lietuviško atitikmenų aišku ir nėra, nes tai yra pavadinimai, bet turime jau programinės įrangos tipus, Trojos arklys ir štai rootkit, kuri štai angliškas žodis, bet jis lietuviškame tekste vartojamas kartu su visais kitais lietuviškais žodžiais yra lietuviško sakinio dėmuo. Na ir kaip mato tokį, mes vėlgi laikome lietuviškų, tik tai pažymime ypatybėse, kad jis yra invazinis, taigi angliškas terminas. Taip, kažką girdžiu, gal kažkas turite klausimų? Sigita, yra klausimas, bet galbūt po jūsų pristatymo aš perskaitysiu jį. Gerai, gerai. Taip pat matote, oranžinė spalva žymime tokius terminus, kurie vartojami ne tik kibernetinio saugumo srityje, galbūt vėliau dalį iš jų irgi įtrauksime į savo duomenų bazę. Na ir va, dar matote labai tipišką pavyzdį, turime botnetą, tai yra skolinys, čia pat turime ir lietuvišką kaip ir paaiškinimą, kuris galbūt galėtų būti ir lietuviškų terminų, tačiau lietuviškas terminas būtų gan ilgas ir žodis, botnetas būtų na, daug trumpesnis ir galbūt patogesnis, bet galbūt ne visiems aiškus. Taip, tai galbūt grįšiu dabar į savo pranešimą. Noriu pasakyti, kad mes taip pat dirbame ir su lygiagrečiaisiais tekstais, čia yra Europos Sąjungos dokumentai, ištrauka iš dokumento, kur žymime vienu metu angliškus terminus, jų lietuviškus atitikmenis. Na ir dar turim nuspręsti, kaip spręsti problemą, kai turime anglišką terminą, kaip response, bet lietuviško neturime, turime reaguoti, veiksmažodinę konstrukciją, kaip darysime ir kaip žymėsime terminus tokiais atvejais. Mūsų programa leidžia eksportuoti surinktus duomenis, jie eksportuojami į Excelį, Excelio dokumentą, mes gauname visą sąrašą terminų. Toliau yra sužymėta, kuriame sakinyje, ta prasme, kurioje eilutėje tas terminas pavartotas, sakiniai iliustruojantis to termino vartoseną, taip pat įvairūs statistiniai duomenys, kiek kartų, čia tiesiog jau nebesimato skaidrėje, pavartotas terminas, kiek kartų jis pasikartoja, kokiomis formomis ir taip toliau. Taigi mes surenkam tikrai daug informacijos, kurią vėliau galėsime analizuoti įvairiais pjūviais. Na ir ką jau rodo mūsų surinkti duomenys, ką jau mes galime iš to, ką jau suanotavome, pasakyti. Galime jau išskirti pagrindinės sąvokų grupės ir jų tarpusavio ryšius. Žinoma, tai turbūt dar keisis, bet jau galime kalbėti apie pradžią.
galime matyti kibernetinio saugumo lietuviškų terminų įvairovę ir jau išryškėja terminijos problemos. Tai pirmiausia, norėčiau pristatyti kibernetinio saugumo sąvokų kategorijas, kurios jau aiškiai matyti ir jų ryšius sąvokinėje sistemoje. Na, labai aišku, kad kibernetinio saugumo srityje svarbiausias tas turtas, kurį stengiamasi apsaugoti arba į kurį stengiamasi pasikėsinti, tai yra informacinės sistemos ir jose esantis duomenys. Tai yra ir valstybių informaciniai ištekliai, asmens duomenys. Ir visa tai sutriktų ne tik atskirų įmonių ar institucijų veikla, bet ir visos valstybės veikla, nes taip pat ir ypatingos svarbos informacinė infrastruktūra yra priklausoma nuo darnaus funkcionavimo šių sistemų. Ir visos šios sistemos, jos turi saugumo spragų, taigi atskira sąvokų kategorija, tai yra saugumo spragos. Ir būtent šiomis saugumo spragomis siekia pasinaudoti nusikalstamos grupuotės ir visa didžiulė sąvokų kategorija, tai yra tiek nusikalstamų grupuočių ir individų pavadinimai, nusikalstamų veikų pavadinimai ir nusikalstamų priemonių naudojamų vykdyti šias nusikalstamas veikas pavadinimai. Taigi didžiulė sąvokų grupė. Na ir toliau kibernetinio saugumo institucijos, jų ekspertai, vykdomos veiklos ir lygiai taip pat naudojamos priemonės. Kibernetinio saugumo institucijos, jos pirmiausia siekia apsaugoti informacinės sistemas, juose esančius duomenis, siekia pašalinti saugumo spragas ir siekia, aišku, atpažinti nusikalstamas grupuotės, kurios kėsinasi į informacinės sistemas ir juose esančius duomenis. Ir jų veiklas tai yra prevencinės, incidentų suvaldymo ir pažeistų sistemų atstatymo. Taip, dabar visas šias sąvokas nusako, išreiškia kibernetinio saugumo terminai. Ir dabar jau toliau kalbėsiu tik apie lietuviškus terminus, aišku, ir lygindama juos su angliškais. Ir išskirsiu tokias tris kaip ir potemės dabar. Pirmiausia, pakalbėsiu trumpai apie termino nusakančio nusikalstamų veikų kibernetinėje erdvėje giminę sąvoką evoliucija, kaip kito, būtent šis pats svarbiausias, bendriausias terminas, kaip kito šios veikos suvokimas ir pavadinimas. Toliau paminėsiu metaforinius angliškus terminus ir jų lietuviškus atitikmenis ir kągi pasirinkti, kai turime metaforinį anglišką terminą, skolinį, pažodinį metaforinį vertimą ar naują neutralų terminą. Čia bus labai įdomi jūsų nuomonė ir ją galite išreikšti būtent mūsų balsavime. Taip pat trumpai apie angliškus lietuviškose terminus. Taigi, pirmiausia, apie termino nusakančio gimininę nusikalstamos veikos kibernetinėje erdvėje sąvoką evoliucija lietuvių kalboje. Pirmiausia, ši sąvoka buvo įvardinama kaip kompiuterinis nusikaltimas, taip pat kartais internetinis nusikaltimas. Ir šis terminas vyravo turbūt iki šio amžiaus pradžios. Vėliau jis buvo pakeistas, jį pakeitė elektroninis nusikaltimas ir nusikaltimas elektroninėje erdvėje. Tai būtent priėmus konvenciją 2001 metais elektroninių nusikaltimų
konvencija, angliškas terminas cybercrime buvo išverstas lietuviškai elektroniniu nusikaltimu. Ir šis terminas pradėtas vartoti tiek vadovėliuose, tiek teisės aktuose ir labai plačiai įsigalėjo. Kartais buvo vartojamas ir jo sinonimas skaitmeninis nusikaltimas. Pastaruoju dešimtmečiu šį terminą labai ryštingai išstūmė kibernetinis nusikaltimas ir nusikalstama veika kibernetinėje erdvėje. Neformalioje kalboje beje jau turime ir kiber nusikaltimus, ir kiberatakos. Kiberatakos jau vis plačiau paplinta. Ir galiu tik pasakyti, kad panaši, kai tai vyko tik tai daug anksčiau istoriškai ir anglų kalboje, visi terminai su atributu electronic, jie pateko į neutralią zoną, tai yra elektroninė prekyba, elektroninė komercija, elektroninė valdžia, elektroninis parašas. Visa, kas nusako tokias neutralias realijas, tuo tarpu realijos susijusios su nusikalstama veika elektroninėje erdvėje, jos buvo pradėtos vadinti su atributiniu žodžiu kibernetinis. Ir taip, kaip ir buvo atskirtos tos realijos, kurios yra nusikalstamos ir nenusikalstamos, tiesiog neutralios. Tai tokia įdomi evoliucija, bet kas yra įdomu, kad kibernetinio nusikaltimo terminas nėra vartojamas mūsų baudžiamajame kodekse. Mūsų baudžiamajame kodekse, pirmiausia, jeigu vėl imsime istoriją, evoliuciją, tai šie nusikaltimai buvo priskirti sukčiavimo kategorijai arba sukčiavimo naudojant kompiuterį, tokiai smulkesniai kategorijai. Vėliau tai buvo pakeista į nusikaltimus informatikai. Šita kategorija buvo taip pavadinta. Šis terminas gyvavo neilgai, nes buvo labai kritikuojamas, nes informatika, atrodo, matau rašybos klaidelę, atsiprašau, nes informatika daugiau siejama su mokslo sritimi. Ir galiausiai šiuo metu baudžiamajame kodekse turime kategoriją nusikaltimai elektroninių duomenų ir informacinių sistemų saugumui. Bet kibernetiniai nusikaltimai, kibernetinės veikos neminima kol kas mūsų baudžiamajame kodekse. Šis terminas minimas tik tai kibernetinio saugumo įstatyme ir kibernetinio saugumo strategijoje. Taip, dabar metaforiniai terminai. Matau, kad turiu tik 5 minutes, bet pasistengsiu greitai, čia labai svarbi jūsų nuomonė. Metaforiniai terminai, angliški, iš tikrųjų kibernetinio saugumo angliška terminija be galo metaforiška, labai įdomi ir mums kaip lingvistam ją labai įdomu tyrinėti. Bet ji tampa tikrų iššūkių vertėjam. Ir phishing terminas, password phishing, manau, yra tiesiog čempionas lietuviškų atitikmenų. Kaip matote, kaip ir pradžia turbūt buvo skolinių, kai vartotas angliškas tiesiog originalo kalbos terminas arba šiek tiek adaptuotas phishingas. Toliau pažodinis vertimas, slaptažodžių žvejyba, galiausiai bandyta rasti lietuviškus, tokius daugiau neutralius terminus, turėtas sukčiavimas, sukčiavimas apsimetant, klastojimas, svetainių klastojimas, duomenų vagystė, konfidencialių duomenų vagystė internete ir galiausiai šiuo metu
į ateities terminų bazėje, tai yra Europos Sąjungos institucijų terminų bazėje, kaip siūlomas terminas yra duomenų viliojimas. Iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad vagystė buvo pakeista į viliojimą, dėl to, kad vagystė tai jau yra rezultatas, o password phishing būtent nurodo procesą siekiant šio rezultato. Taip, čia giminiški terminai – bishing, smishing, whaling, phishing, spear, phishing, įvairūs metodai, kaip tas phishing yra atliekamas. Labai toks gerai iliustruojantis paveikslėlis, kuo skiriasi tas bendras phishing ir spear phishing, kai yra nusitaikoma į konkretų žmogų ir jau smeigiama jėtis arba strėlė tiksliai į jį. Ir čia, kaip matote, irgi visur vyrauja nemetaforiški, neutralūs terminai, kurie, aišku, tampa ilgi, gan ilgi, gal ir nelabai visada patogus vartoti, bet kita vertus aiškus ir viliojimas juose jau įsigali. Toliau, metaforiški kiti terminai, be galo įdomus. Man in the middle attack, brute force attack, backdoor virus, honeypot solutions, honeypot software. Vėlgi turime įvairius vertimus. Kaip matote, beveik visur pradžia yra, kai vartojamas angliškas, originalus terminas, vėliau ieškoma ir kažkokio lietuviško atitikmens, labiau vykusio, mažiau vykusio, žmogaus viduryje ataka, na, nelabai gal man bent jau tokia būtų limpanti, tarpininko ataka, galbūt jau ir tikrai daug aiškiau, labai bus įdomi ir jūsų nuomonė, ką pasirinktumėt, man in the middle ataka ar tarpininko ataka. Brute force ataka, įvartojama ir Nacionalinio kibernetinio saugumo centro rekomendacijose, bet radome ir grubios jėgos ataka, o kolegė Agnė rekomendavo šiukščios jėgos, taip, ataka. Vat irgi būtų įdomu jūsų nuomonė, ar va, toliau vartojame brute force ataką, ar vis dėlto bandom įvesti vartoseną grubios arba šiurkščios jėgos ataką. Backdoor virusai jau vartojama retai, galinių durų virusai, galinių durų prisijungimas vis labiau įsigali, taip pat ir Nacionalinio kibernetinio saugumo centro dokumentuose. Honeypot sprendimai, vėlgi honeypot jau irgi išstumia medaus puodynės programinė įranga, medaus puodynės metodas, medaus puodynės technologija. Tai technologija, kai priviliojami įsilaužėliai prie kažkokių programų, duomenų ir nukreipiamas jų dėmesys nuo to, ką norima apsaugoti. Dar keletas pavyzdžių, kai bent jau neužfiksavome, kad būtų vartojami angliški terminai, bet vartojama keletas lietuviškų atitikmenų ir vėl mums įdomi nuomonė. Live computer systems, gyvos kompiuterinės sistemos ar neišjungtos kompiuterių sistemos, mortal computer system, mirusios kompiuterių sistemos ar išjungtos kompiuterių sistemos. Kam jūs atiduotumėt pirmenybę? Ar metaforiniam terminui gyvos, mirusios, ar nemetaforiniam neišjungtos, išjungtos? Mums tas neišjungtos, išjungtos, taip diskutavom, ar tikrai yra tikslu, juk kas jau yra mirę, tai nebeįmanoma išjungti, kas yra išjungta, tarsi lyg ir galima vėl įjungti. Tai nežinau, ar tikrai pritartumėt būtent tokiam terminui.
Na ir dar keletas tikrai įdomių lietuviškų atitikmenų, kuriuos radome daugiau neformaliuose tekstuose, žiniasklaidos tekstuose, forumuose, kompiuterinis kirminas, serverio kaliausė, kompiuteriniai zombiai. Ką manote apie juos? Ar bandom juos įsivesti į savo formalią kalbą, ar vis dėlto ieškom neutralių terminų? Žinau, kad jau peržengiu laiką, ar duosite dar porą minučių? Žinoma, Sigita, tęskite, viskas gerai. Taip. Angliški akronimai lietuviškuose terminuose. Jie be galo dažni, kaip matote, DDoS ataka, tik taip ir vartojama, anti-DDoS paslaugos, APT atakos, MITM atakos. Žinoma, tai lietuviški atitikmenys DDoS ataka paskirstyto atsisakymo aptarnauti kibernetinė ataka be galo griostiška. Bet norime jūsų paklausti nuomonės, ar negalėtumėm susikurti lietuvišką akronimą. Šiuo atveju tai būtų turbūt PAA ataka. Ar būtumėt už išlaikymą DDoS atakos šito termino, ar būtumėt už tai, kad galbūt bandytumėm į vartoseną įversti PAA atakas. APT atakos, na, negaliu kol kas pasiūlyti lietuviško akronimo, nes radau labai daug atitikmenų lietuviškų ir pažangios ilgalaikės grėsmės, išplėstinės nuolatinės grėsmės, tikslingos atakos, tikslinės atakos. Turime gal pirmiau apsispręsti, kaip lietuviškai tai vadiname, o tada galbūt pasiūlyti lietuvišką akronimą. Tai čia irgi prašysime labai jūsų nuomonės. Angliški akronimai neretai vartojami ir kaip pagrindiniai žodžiai. Jeigu prieš tai, kaip matote, visur turėjome ataka, kuris buvo pagrindinis žodis, ar ne, akronimas plus lietuviškas pagrindinis žodis, kas sakinyje yra labai patogu, tada galime linksniuoti žodį ataka. Bet neretai turime akronimų, kurie, na, kaip ir neturi, jie ir patys ir yra tas pagrindinis dėmuo. Ir su jais jau iškyla tam tikrų problemų sakiniuose. Tai čia pirmiausia yra vat, įvairių tarnybų pavadinimai. CERT, kompiuterinių incidentų tyrimų tarnyba, CSIRT, reagavimo į kompiuterių saugumo incidentus taryba, tarnyba CRRT, kibernetinės greitojo reagavimo komandos. Kaip matote, nors ir turime lietuviškus atitikmenis, jie nevartojami dėl jų ilgumo ir kažkodėl jų akronimai taip pat nekuriami ir nevartojami. Na, tiesiog ekspertam taip yra patogiau. Prie šitų akronimų prisiduria lietuviški atributiniai žodžiai – civilinis CERT, karinis CERT, nacionalinis CERT. Dabar pabandysiu paaiškinti, kada tai tampa problema. Problemos nėra, kai turime CRRT ir toliau prisišliejusi kažkokį lietuviškų žodžių junginį ar lietuvišką žodį. Ir tuomet sakinyje būtent šituos lietuviškus žodžius mes galime linksniuoti ir sakinys lieka lietuviškai sintaksiškai aiškus. Tačiau mes šį akronimą pradedame vartot kaip pagrindinį, ar ne? Lietuviškam sakiny jau iškyla neaiškumas. Šiuo atveju būdvardis padeda šiek tiek. Jie padeda civiliniam CERT vykdyti savo funkcijas. Visos šalys yra įsteigusios savo nacionalinius CSIRT ar CERT. Ir be būdvardžio yra CRRT pradėjus veiklą, vis daugiau klausimų kils dėl CRRT veiklos finansavimo. Štai va, šituose atvejuose aš jau matau kaip ir bėdą, nes sakinio lietuviško struktūra jau yra nepasidaro nebeaiški. Mes klausėme savo apklausoje jūsų,
kaip jūs siūlytumėt spręsti šią problemą, ar vis dėlto būtumėt už tai, kad paliekame angliškus terminus ir tiesiog bandome suvokti iš viso sakinio, kas norėta pasakyti ir kokiu linksniu norėta pasakyti. Kartais mums padės būdvardžiai, kartais tiesiog turime įdėmiai perskaityti kuo daugiau sakinio. Ar pridedame prie angliškų akronimų lietuviškas galūnės po apostrofo, kas šiuo atveju būtų, jie padeda civiliniam apostrofas certui vykdyti savo funkcijas. Visose šalis yra įsteigusios savo nacionalinius cesir apostrofus certus ar certus. Ar dar viena išeitis, tiesiog pridedame papildomą žodį. Ir taip įterpiame tą anglišką akronimą į sakinį. Jie padeda civiliniai CERT tarnybai vykdyti savo funkcijas, CRRT komandai pradėjus veiklą, kyla vis daugiau klausimų. Tai šitą taip pat norime išgirsti jūsų nuomonę. Ir baigiamos pastabos, taigi kibernetinio saugumo terminija labai tikrai dar jauna, sąvokų pavadinimai keičiasi ir jų tikrai gausu, sinonimija gausi. Nemažai sąvokų lietuviškose terminuose įvardinami angliškais, lietuviškais, hibridiniais leksiniais vienetais. Daug kur vartojami angliški akronimai ir na, metaforiniai angliški terminai dažnai verčiami nemetaforiškais lietuviškais atitikmenimis. Metaforų mes vis dar bijome. Taigi noriu pasakyti, kad tai tik pradiniai duomenys, juos toliau analizuosime, sisteminsime ir detaliai aprašysime atrinktus 300 svarbiausių terminų. Labai lauksime jūsų pastebėjimų, pasiūlymų, į ką turėtume atkreipti dėmesį ir jūsų nuomonių, taip pat ir mūsų išsakytais klausimais diskusijų metu. Tai ačiū už dėmesį. Ačiū, Sigita. Aš tik tai noriu pasakyti, kad mes turime 3 klausimus ir kadangi aš moderatorius, tikriausiai aš nuspręsiu, kad mes atsakysime juos po visų pristatymų. Gerai, jeigu nieks nepristatys, visus raginu čato dalyje, kur yra surašinėjimas, yra paleisti atviri pūlai 4. Pasisakykite, vat, matau, dalis žmonių jau pasisakė savo nuomonės dėl terminų vartojimo, ką rinktumėtės ir mes per diskusiją aptarsime gautus rezultatus gyvoje prezentacijoje. O sekantis pranešėjas esu aš, Marius Laurinaitis. Taip, ekraną aš pasidalinau, tikiuosi viską matote. Ir aš iš karto galiu pasakyti, kad man buvo iššūkis, nes vis dėlto projekto tikslas tai yra terminai ir teisė čia tiek dalyvauja, kiek yra teisės aktai kaip šaltiniai, kuriuos reikia analizuoti, žinoma, ir teisės aktai, kurie įtvirtina tam tikras definicijas kibernetinio saugumo. Bet aš pasirinkau šiandieną peržvelgti teisinės iniciatyvas ne Europos Sąjungos, ne mūsų sąjungos šalių ir ne Lietuvos, nes mes Lietuvoje, ką imperatyviai reguliuotojo turim priimta, mes tie, kurie domisi, žinome beveik viską, kas yra šioje srityje priimta. Aš peržvelgiau mūsų vienos iš specialistės didžiausios, tai yra Jungtinių Amerikos valstijų atskirai teisinės iniciatyvas 20 metų. Tai yra, įsivaizduokite, tarkim, 38 valstijos nepilnus 20 metus svarstė ir pateikė svarstymui ir turėjo vienokį ir kitokį sprendimą daugiau nei 280 įstatymų projektų arba rezoliucijų, kuriuose būtent buvo kalbama apie kibernetinį saugumą. Dalis jų iš tikrųjų buvo priimta, o kita dalis buvo atidėta. Atidėta dėl paprastų priežasčių. Tiesiog biudžeto eilutėse nerado pakankamai lėšų, kad būtų galima įgyvendyti tas programas, bet joms pritarė tiems teisės aktams ir tų teisės aktų objektai, tai yra kuriami nauji santykiai ar naujos institucijos vienu ar kitu atveju atsiras. Galima išskirti sritis, kurios buvo aktyviausiai diskutuojamos, būtent per žvelgiant visas valstijas. Ir štai čia tiesiog apibendrinau, kad didžioji dalis valstybės viduje kartu savo valdymo institucijose norėjo nustatyti ir nustatė reikalavimus, kad vyriausybinėms institucijoms ir valstybių institucijoms įtvirtinti privalomus mokymus kibernetinio saugumo srityje. Švietimas buvo dažniausiai pasitaikanti pataisa arba naujas teisės aktas. Būtent, kad nerinktis, ne savireguliacija, o privaloma švietimas kibernetinio saugumo srityje, apimantis saugumo politiką, praktinės rūšys tos politikos. Na ir tikslas buvo labai paprastas visų šitų dalykų – parengti pasirengimą ir reagavimą į kibernetinius incidentus. Ėjo kalba ne tik apie mokyklas,
kai kur netgi ir iki mokyklinio ugdymo įstaigas, privatų sektorių, o jau valstybės institucijom tai tapo privaloma. Vienoje iš valstybių mes matysime priimtas teisės aktas konkrečiai finansų įstaigoms, kad kiekvienas darbuotojas finansų įstaigoje būtų akredituotas ir atestuotas pagal kibernetinės saugos programą. Tai mes galime įsivaizduoti, kiekgi turi darbuotojų bankai ir visiems tiem darbuotojams reikia iš tikrųjų išsilaikyti be visų krūvos testų papildomai dar kibernetinio saugumo akreditaciją. Na, žinoma, kaip visada, atsiprašau, kas čia mane kontrolę nori perimti. Kolegos, neperimkit mano kontrolės. Ačiū, grįžtu atgal. Neperimkinti ekrano. Taigi, didžioji dalis valstijų, kas joms yra būdinga, Jungtinės Amerikos valstijoje aplamai, jie norėjo griežtinti atsakomybę už nusikaltimus elektroninėje erdvėje. Na ir, ne, ir aš tiesiog bevertinio parinkau tą, kurį dažniausiai norėjo griežtinti, to, kurio net kai kur nebuvo. Tai yra iš esmės nusikaltimai orientuoti į užrakinimą ir išpirkos reikalavimą. Tie kriptovirusai, kurie patekę užrakina ir kol nesumokate, neleidžia prieiti prie savo duomenų. Tai nukentėjo labai daug valstybinių institucijų ir privataus sektoriaus, tai kai kurios valstijos išimtinai tiesiog priėmė sprendimus griežtinti, na, ar proporcinga ar ne, yra tikriausiai mums sunku spręsti, pas juos yra kita teisinė kultūra, tačiau, kad suprastumėte, 10 ir 15 metų, tai yra pakankamai didelis terminas įkalinti žmogų už ransomware viruso kūrimą ar netgi platinimą. Kibernetinis saugumas ir draudimo sektorius, kibernetinio saugumo draudimo sprendimai. Čia reikia pasakyti, kad šita teisinė iniciatyva be galo aktuali ir Lietuvai, ir Europos Sąjungai. Mes neturim draudimo paslaugų ir produktų orientuotų į kibernetinius incidentus tą apimtimi, kokią mes norėtume. Tai nėra tik tai kibernetinio saugumo klausimas. Lygiai su to pačiu susituria ir, tarkim, kitas sritis, tai duomenų apsauga, bendrasis duomenų apsaugos reglamentas Europos Sąjungoje, žinom jo galiojimą, na, neatsiranda draudimo kompanijų, kurios norėtų apdrausti įmonės ar organizacijas nuo galimų incidentų asmens duomenų apsaugos srityje. Lygiai taip pat ir mes neturim specifinio produkto draudiminio, kuris būtų būtent nukreiptas į kibernetinio incidento draudimą ir galimą žalą ir atsiradimą. Tai vat Jungtinės Amerikos valstijose didžioji dalis valstijų priėmė teisės aktus, kuriais įpareigoja draudimo kompanijom veikiančiom valstijų teritorijose sukurti tokius draudimo produktus. Mes tik galime įsivaizduoti, kaip draudimo kompanijos turės skaičiuoti rizikas, kai nėra baigtumo. Tai yra, mes nežinome, kokios grėsmės bus ateityje, tai nuolatos ir dinamiškai kintantis dalykas, ir jiems reikės paskaičiuoti draudiminę riziką, įmokų dydžius. Na ir galiausiai, kaip paskaičiuoti žalą tam momentui, kai ne viskas dar aišku, latentiškumas šių pažeidimų labai didelis, tyrimas sudėtingas. Dalis valstijų, reikia pabrėžti, teisės aktuose bandė įtvirtinti terminą 3 metų, per kurį privaloma išaiškinti kibernetinį nusikaltimą. Žinoma, dalis tokių pakeitimų yra atmesti arba atidėti dėl savaime suprantamo priežasčių. Įgyvendinti tokį reikalavimą per 3 metus ištirti ir teisminį procesą visą baigti, na, yra tiesiog nepasiekiamas tikslas. Na, lygiai taip pat dėl specialių darbo grupių, tarybų, komisijų, saugumo klausimais dirbti kūrimas, kurios būtų atsakingos tiesiog į gubernatoriams arba netgi kitos srities vykdomos valdžios atstovom valstijose. Na ir kitas dalykas, didžioji dalis priėmė teisės aktų, kaip numatančių paramą kibernetinio saugumo mokymo ir švietimo programams ar net paskaitoms. Iš esmės, su atskirom biudžeto eilutėm, matysime, kad kai kurios valstijos imperatyviai nurodė konkretiems universitetams parengti akredituotas programas ir pradėti kvalifikacijos kėlimą arba keitimą specialistam, ne šiaip kad tiesiog savo norų, o parengti iki duotojo termino. Na ir svarbiausi saugumo klausimai nukreipti į rinkimų sistemas. Žinoma, mes po visų tų kalbų apie jų rinkimo elektroninį rinkimų sistemą ir jos saugumo klausimus, beveik visos valstijos atskirai pas save dar skiria finansavimą būtent analizėm ir grėsmių už tiem vertinimo. Saugumo grėsmėms energetikos infrastruktūrai žinoma, na ir kitai kritiniai infrastruktūrai, dujotiekis, teisėsauga, teismų sistemos ir taip toliau, taip toliau. Dabar atskirai perbėgsiu tik per įdomiausias valstijas, kurias atrinkau, kaip ir sakiau, iš tų 280, tai visų jų ir neįmanoma aptarti, nes dalis jų kaip ir atmesti arba atidėti, bet tokie įdomesni. Aliaska. Aliaska norėjo keisti teisės aktą kalbantį apie katastrofų, apibrėžimą, disaster, nelaimį ir katastrofų. Jie norėjo įtraukti prie atskiro teisės akto kalbančio apie katastrofas ir nelaimės valstijoje ir įtraukti pat kibernetinį incidentą. Atidėta dėl labai paprastų priežasčių.
įvykus šiai situacijai, kada pradeda galioti disaster teisės aktas, gubernatorius ir atitinkamo vykdomos valdžios institucijos įgauna padidintą galių krepšelį, tame tarpe, na, įvedamos specifinės komendanto valandos, gali padėti ir policinės, ir ne tik policinės struktūros įvedinė tvarką, tai buvo išsigasta, kad kibernetinio incidento atveju nepaprastoji padėtis iš esmės valstybėje prasidės, na, o tam nieks nėra pasiruošęs, nes kibernetinis incidentas apima ir privatų sektorių, ir viešą sektorių, dėl to dar svarstymai vyksta, ar tikrai reikia katastrofų, vadinkime, įstatymė įtraukti kibernetinio incidento sąvoką, kad tai taip pat yra valstybėje kaip katastrofa. Arkanzasas. Atskiras darbo grupė, į kurią darbo grupę aš neverčiau tik dėl to, kad vėlgi čia va ta pati problema terminų. Ar aš tikrai tai gerai padaryčiau, nežinau, dėl to, kad va, būtent State Computer Science and Cyber Security Task Force, nesvarbu to, kad yra tenais ir greito reagavimo būriai, jie nori kurti atskirai savo organizacijas, būtent specialistų grupę, kurie būtų padėtų ir policijai, ir prokuratūrai, ir teismams dirbti. Na, Kalifornija. Kalifornija, žinoma, kaip viena iš turtingiausių ir viena iš didžiausių, jinai daug, labai daug, daugiau negu 60 teisės aktų, visų jų peržiūrėti irgi nėra prasmės, bet jie atskirai savo jau numatė labai aiškias eilutes kibernetinio saugumo užtikrinimui. Ir kas yra įdomiausia, kad veiklos, kurios nukreiptos buvo, tai yra pažeidimų susijusių su kibernetinėm atakom, visuomenės saugumas, sveikata, ekonominis stabilumas, nacionalinis saugumas. Na ir kas centras įkurtas, kuris turi atskirą finansavimą, jisai pateikinėja kibernetinio atakų Kalifornijos skaičių, šaltinius, taikinius, kaip sureagavo į tai ir buvo pradėtas baudžiamasis persiekimas, kokios proceso pasekmės, na ir centro pranešimai, apibendrinimai, kurie taip pat yra skirti visuomeniai ir ne visuomeniai. Kalifornija taip pat pirmoji iš valstijų, kuri įtraukia veteranus į kibernetinio saugumo užtikrinimą. Matysime, kad didžioji dalis valstijų priima sprendimą, kad tai vis dėlto yra tam tikros saugumo užtikrinimas ir veteranai, tai yra tie atlikę karinę tarnybę ir buvę karštuose taškuose žmonės, yra nekas kita kaip geriausi kandidatai, siekiant būtent saugoti kibersaugumą, perkvalifikuojant juos. Kai kurios valstijos net numatė atskirą finansavimą veteranams universitetuose baigti šias kibernetinio saugumo programas, tiek administracinės, teisinės ar techninės. Didžioji dalis būtent į veteranus nukreiptų programų ir iniciatyvų. Tai nenuostabu, Amerika visą laiką turi savo atskirą režimą, sakykime, ir požiūrį tarnaujančius arba jau tarnavusius. Tada reikalavimas valstybinių užsakymų rangoms turėti kibernetinio saugumo draudimą. Atidėtas dėl to, kad nėra draudimo kompanijų parengusių tokių produktų. Ir Kalifornija dalį visų valstijos projektų jinai būtent negali vykdyti dėl teisės akto būtent, kuris atidėtas, nes visi nežino, ar tikrai nebus taip, kad jį priims kitą savaitę, nesvarbu, ar bus draudimas produkto ar nebus. Mokyklų kibernetinis saugumas. Eina kalba apie tai, kad Auditai, analizės ir unifikavimas sistemų naudojimų. Sudėtingas dalykas, nes dalis yra municipaliteto mokyklų, dalis yra privačių. Na, reikalavimas, kad baudžiamasis persiekimas sušiurkštų konkretų LR2 pažeidimų, įskaitant išpirkos programinės įrangos įvedimą į kompiuterį siekiant išplėtoti turtą ir taip toliau per 3 metus nuo nusikaltimo padarymo. Ne tik atbaigtas, bet pradėtas ir, na, ieškoto irgi atidėtas, nes kartais paaiškėti net arba pradėti nėra nuo ko. Tiesiog latentiškumas ir dirbtinis arba natūralus, ribinis, jis pakankamai didelis. Standartai elektros ir dujų sektoriai. Iš esmės, ten jau buvo išsakytos nuomonės, kad pažeidžiamas ir technologinio neutralumo principas, jog valstija nori įtvirtinti konkrečią vyraujančią technologiją, kas iš esmės nėra galima. Na, Delavero valstija nurodė technologijų informacijos departamentui parengti gyvendinti išsame saugumo programą, personalų, procesų, technologijų kontrolę, siekiant apsaugoti būtent valstijos duomenis ir sistemas ir pačią infrastruktūrą. Tai tos programos tiklas pirmas visiškas auditas, antras dalykas įvertinimas ar sistemos atitinka. Ir tai teisės akte aiškiai data įtvirtinta, kada jie tai turės padaryti. Florida pati. Florida įdomų sprendimą priėmė, kadangi Floridoje galioja teisės aktai, kurie skelbė, jog visi viešųjų institucijų priimti dokumentai turi būti prieinami analizai ar institucijos viduje ar išorėje. Na, išskyrus, jeigu tai yra tarnybos ar valstybės paslaptis, bet projektiniai sprendimai, pastatų planai, valstybinių duomenų centrų planai ir taip toliau, na, valstijos naudojimų nebuvo įtraukti tą sąrašą. Specifikacijos, konkurso specifikacijos, kurios buvo skelbimos ir konkurso dalyviam prieinamos, jie priėmė sprendimą, kad patikrinta tą nuostatą ir duomenys šitie yra neprieinami iš esmės vis plačiam ratui ar net dalyviam, o konkrečiai tik atrinkus, pasirašius griežtas atsakomybės sutartis, tie duomenys taps vieši.
Iki tol viešumas buvo labai svarbus principas, dabar priėmė sprendimą, kad programinė įranga kokia naudojama, šifravimo algoritmo gylį ir taip toliau, visa tai jau nebegali būti aptarinėjama nei viešai, nei institucijos ataskaitose. Džordžija skirai yra priėmė teisės pakeitimai susiję su tuo, kad uždrausta valstybės institucijom mokėti išpirkas, reaguojant į kibernetines atakas. Čia eina kalba apie tos pačius kriptovirusus, dėl to, kad iš tikrųjų buvo švietimo sistema, sveikatos saugos sistema, tai toliau socialinės draudimo sistemos paveiktos ir iš tikrųjų tai kainavo valstybei nemažai pinigų tom išpirkom. Nebuvo ką daryti, specialistai pasakė, kad iš tikrųjų atgaminti užkrėtimo lygis didelis atsarginėse kopijose, kuriuose duomenų centrai kai kurie neatskirti, tai buvo kai kur institucijose priimtas sprendimas tiesiog sumokėti. Tai čia atskirai Džordžija nurodė, kad jokių būdų nemokėti, o ieškoti konkrečiai tada atsakingo asmens, kuris neįgyvendino tam tikrų techninių, administracinių ar teisinių apsaugos priemonių, o ko pasekoje įvyko incidentas. Ilinojaus valstija, ar ne? Finansų įstaigų kibernetinio saugumo įstatymas buvo sukurtas, va čia iš tikrųjų man asmeniškai buvo labai įdomu, jis numatė, kad asmenys ir subjektai dirbantis konkrečiai sektoriui finansų srities privalo baigti kibernetinio saugumo programą, kad apsaugotų savo informacinės sistemos konfidencialumą. Ne IT technikai, ne kokie specifiniai darbuotojai, o iš esmės visi, kurie dirba licenzijuojama institute, tarkim, finansų įstaigoje, jie turi turėti baigę tas programas. Aš nekalbu apie valytojas taip toliau, bet jeigu tai yra administracijos darbuotojai arba darbuotojai, kurie prieina prie informacinės sistemos ir prie ten esančių duomenų finansinių, jie turi baigti tas saugumo programas. Taip, Ilinojus taip pat ir įpareigojo ir universitetus, kad tokias programas ruoštų savo valstijos universitetus. Na, taip pat Ilinojus dėmesį veteranam. Veteranų reikalų departamentas sukūrė ir gyvenina bandomą programą valstijose. Veteranams suteikiama pareiga prie kibernetinio saugumo mokymo atestacijos programų. Jiem tai nekainuoja ir iš tikrųjų šitas pilotinis projektas labai sėkmingas pas jūs. Indiana. Purdue universitetų aiškus nurodymas parengti kibernetinės techninės pagalbos programos sukūrimą ir jau yra kuriama. Nors ir universitetas aiškino, kad jį galbūt laikas reikia laiko daugiau, vis dėlto priėmė teisės aktą, kuriame aiškiai pasakė, mes išlaikome jūs privalot parengti programą. Leidybos tarybai paskirta atitinkamo komitetui privaloma tema, būtent kibernetinio įsilaužimo pavojų išpirkos programų naudojimai ir kiekvieną kartą stebėti programą, ar atnaujinta universitete, ar veikia, neveikia. Čia tiesiog labai keista, atrodo, kaip valstija tiesiog pirštų duria, atrodo savo autonomiją turinčiai švietimo įstaigai, universitetui ir pasakė konkrečiai, kokią programą privalo sukurti. Luiziana, saugumo talentų iniciatyvos fondas kibernetinio, kad būtų galima finansuoti kibernetinio saugumo srities mokslinius laipsnius mokymo pažymėjimo programas. Atskirai Luiziana kviečia pas save atvykti kibersaugumo specialistus stipendijom, paramai, lengvatom. Užtikrinti privalomus kibernetinio saugumo mokymus visi valstybės vietos darbuotojai pareigūnam ir rangovam. Luiziana numatė, kad visi, kas susieta bus su viešu sektoriu, privalo baigti tokius mokymus. Yra taip pat daugelis valstijų, didelė dalis valstijų numatė mokestinės lengvatas kompanijom, darbuotojom ir įmonėm, kurios dirba kibernetinio saugumo srityje. Įstatymai buvo ir atidėti dalis jų, dėl to, kad supranta mokesčių surinkimas, biudžeto krepšeliai klausimai, ar tikrai galima taip iškarduoti tokias lengvatas. Pavyzdžiui, įsivaizduokite Kaliforniją, Palo Alto ir taip toliau, kur didžioji dalis IT kompanijų dirba saugumo srityse, tai yra milijardinės kompanijos, kurios, tarkim, jeigu būtų atidėta jums sukurtos mokestinės lengvatos, na tai valstija netektų milžiniškos dalies biudžeto. New York'e. Be viso to, kad New York'e daugiau negu 50 pakeitimų, irgi taip pat visi orientuoti į griežtinimą. Čia būdinga jiems į griežtinimą, visko griežtinimą. Tai yra atsakomybės griežtinimą, baudžiamosios didesnį ratą. Ir jie pas juos yra įprasta, kad jie specifiškai kiekvieną atskirą naują sritį kriminalizuoja. Čia klausimas ar tiesiog netyčia? Gerai, tvarkoj. Tai vat New York'e vienas iš įdomesnių dalykų, kad tinklo prietaisų gamintojai, tai yra visa tinklo įranga, kurią norima prekiauti ir gaminti New York'e, turi privalo aprūpinti saugumo funkcijomis. Nors ir taip jos ten yra, bet čia eina kalba jau, kad būtų nemažesnė negu tam tikro standarto saugumo įgyvenimo reikalavimai, kad nebūtų galima išjungti to saugumo funkcijų ir taip toliau. Tai kitaip tariant, bandoma apsaugoti patį vartotoją, kuris įsigys įrangą, techniką New York valstijoje, kad jisai tiesiog jau pagal nutilėjimą turėtų viską aktyvuotą, o norėdamas išjungti, jis to padaryti negalėtų. Šiaurės Karolina. Taip pat saugumo programa viešo privataus sektorių partnerystėms užmėgsti,
kad dalyvaujančių būtent saugumo programos šalių paslaugos būtų tinkamos viena kitai, projektai paslaugos integruojami į valstijos kibernetinio saugumo infrastruktūrą, tai yra tas cooperationas, bendradarbiavimas. Oklahoma priėmė atskirai su pajamų mokesčių kūrėjams kvalifikuotos programinės įrangos ir kibernetinio saugumui. Oklahoma negali pasigirti, kad neturi daug tokių kompanijų, dėl to tikriausiai nori atraktyviai pritraukti tiesiog tokių kompanijų steigimą į savo valstiją. Tai va. Ar ES šalių teisės pės paskui, galima tikriausiai atsakyti, kad mes tikrai pakankamai griežtai laikomės technologinio neutralumo principo, mes nesiruošėm apsibrėžinėti kiekvienos atskiros nusikalstamos veikos specifiškai, nes tai yra ilgas procesas ir mes su jumis žinome, kad baigtinio sąrašo tokiom veikom mes neturėsim. Dėl to mes bandome tai padaryti maksimaliai neutraliai, mes dalykas buvo paliktas savireguliacijai jau imperatyviai perkeliame reguliavimą ir taip Europos Sąjunga kartais kaltina specialistai, kad nėra tokia lanksti ir greitai nereaguojanti, tarkim, kai Jungtinės Amerikos valstijos. Jiems paprasta, jie priima teisės aktą, po pusės ar metų jie vėl priima kitą teisės aktą, teismai pas juos formuoja precedentų praktiką, na, tai visa tai sąlygoja to, kad yra kita teisinė kultūra ir kita teisinė sistema. Tai va, aš taip greitai, jeigu klausimų kokių bus, mes juos perkelsim tikriausiai į mūsų diskusijų laiką. O dabar aš norėčiau pakviesti Rytį Rainį iš Nacionalinio kibernetinio saugumo centro. Rytį, ar jūs esate su mumis? Labą dieną, esu. Labą dieną. Girdžius. Tai vat, jūs labai gražiai pratęsite irgi šalies kibernetinio saugumo situacijos pristatymą, tarkim. Po to, kad iniciatyvos įvairios JAV, viena iš šalių, kurį galima tikriausiai pagristai vadinti lyderę, viena iš lyderių kibersaugumo klausimais, ir praktikos daugiausiai turinčios ir finansavimą didžiausiai skiriančių. Ir kviečiame jūs tada pristatyti mūsų šalies kibernetinio saugumo situaciją. Tai, mielai, tai tada pabandysiu aš ekraną savo pašyrinti. Tvarkoj, tuoj pranešime mes, ar matome. Ten yra vienas iš meniu, toks langelis rodikliai viršų, ar ne? Taip, aš matau. Aha. Įprastas man dalykas, bet labai daug langų ir net. aišku. Vieną sekundėlę, tuoj uždarysiu. Viskas gerai. Viskas gerai. Visi iš naujo paleisti paruoštą prezentaciją. Štai jinai yra. Patvirtinkit, kad matot. Ačiū, matome. Klausome. Tai sveiki dar kartą ir ačiū už pakvietimą dalyvauti jūsų konferencijoje. Esu susipažinęs su projekto veikla ir esame savotiški partneriai, gal tiksliau tokie rėmėjai idėjiniai šito projekto. Dirbu kibernetinio saugumo srity jau daugiau kaip 15 metų ir telekomunikacijų srity ir mokslininkas savotiškas esu, technologijų mokslų daktaras. Šiuo metu vadovauju kibernetinio saugumo centrai, bet per ilgą laikę kibernetinio saugumo patirtį nuolat susidurdavom su terminų problema, kuri natūraliai kylanti. Tie terminai atėjo iš anglų kalbos, nes bendruomenėje kibernetinio saugumo vyrauja anglų kalba ir dokumentai, standartai visi rengiami anglų kalba ir plus sritis yra labai dinamiška kibernetinio saugumo, vis nauji dalykai atsiranda ir todėl vis nauji tie angliški terminai ir mes patys kibernetinio saugumo specialistai susiduriam su ta pačia problema, kad negalime tiksliai apibrėžti. Arba tam pačiam dalykui naudojam 2, 3, o kartais ir 5 skirtingas sąvokas apibrėžti. Ir Sigitos pranešime mačiau kartojasi tie patys dalykai, kur ir mums yra specialistam problema. Ir įdomu pastebėti, kad ir lingvistai tą patį problemą paliečia. Tai kaip tinkamai naudoti, ką naudoti ir kaip susitarti, pamatėm, kad čia yra puiki galimybė tą seną tokią įsišaknyjusią problemą išspręsti kartu, ne patiems mums cyber specialistams sugalvoti
terminus, kuriuos norime naudoti ir juos bandyti prigydyti prie visų būtų naudojama, nelabai suveikė paskutinius 15 metų, nesuveiktų ir dabar, bet su projekto šito rėmuose tikiuosi pažangos. Tai labai esu susidomėjęs ir mano kolektyvas yra susidomėjęs ir bandysim prisidėti visokeriopai, nes rezultatas, sakau, yra ir mums naudinga. Tai tokia mūsų motivacija dalyvauti. Jis yra tiesioginė motivacija dalyvauti. Na ir parengiau keletą skaidrių, papasakoti apie kibernetinį saugumą mūsų požiūriu, kadangi mes esam ta institucija ir tas nacionalinis certas, kaip Sigitos pranešime buvo, mes tas funkcijas darom, mes apdorojam tos visus kibernetinius incidentus, tai yra nacionaliniu mastu visoje šalyje ir matome tas, nu ir dirbama tiesiogiai su ta problematika ir bandom ją įvardinti tą problematiką, tuos incidentus, kurie yra iš tikrųjų, tai aš juos šiek tiek paliesiu, kas ta mūsų kibernetinio saugumo virtuvė yra. Bet visas skaidras, paskutinį 5 metus pradedu panašią skaidrą, kaip ir jums rodau, neišimtis ir šiuo atveju, kad pasigirdi tam tikrais mūsų pasiekimais Lietuvos. Esam 11 vietoje pasaulyje pagal verslo aplinkas šalyse, kurias reitinguoja Pasaulio bankas. Būti 11 vietoje pagal verslo sąlygas yra tikrai nemažas pasiekimas. Esam 13 vietoje pasaulyje pagal optinio ryšio technologijų skverbtis. Optinis ryšys tai yra interneto technologija, kuri didžiausia greitaveika garantuoja ir mažiausia vėlinimą. Tai pati moderniausia technologija ir jinai pas mus, mūsų šalyje yra viena geriausių pasaulyje išvystyta. Pagal inovacijų indeksą esam 40 vietoje, gal ar nėra labai aukštai, bet vertinant, kad prieš metus buvom 60 vietoje, tai šuolis yra nemažas. Mūsų finansinių technologijų, startuoliai, ypač Vilniaus mieste, labai smarkiai plečiasi ir esam 13 pasaulyje. Paskutinė čia eilėje, bet turbūt ne paskutinė pagal prasme, tai mūsų visai šviežias ir aukštas vienas aukščiausių indeksų, kibernetinio saugumo indeksas, matuojamas tarptautinės telekomunikacijos sąjungos. Ir mes esame 4 vietoje pagal kibernetinio saugumo struktūrą ir sistemą pasaulyje. Mūsų lenkia vos kelios šalis. Ir toje 4 būti vietoje ne tik garbė, aišku, garbė, ir tuo naudojamės ir mes, skleisdami tą žinią, ir mūsų verslai gali, ir ne tik gali, bet ir praktiškai naudojasi, rodydami, kad mes esam lyderiai kibernetinio saugumo srityje pasaulyje ir galim tas praktikas konsultacijas kleisti, bet tai ir ne tik garbė, bet ir pareiga. Todėl pareiga mums matyti yra ir kibernetinio saugumo terminyje susitvarkyti. Jeigu jau esam metaloniniai pasaulyje, tai ir šitoje vietoje reikia pasiekti. Keletą žodžių apie mano organizaciją. Nacionalinis kibernetinio saugumo centras 18 metais sukurtas ir organizavus. Aš pats dirbau anksčiau ryšio ir reguliavimo tarnyboje. Užtikrinau CERT-LT, nacionalinio CERT-o incidentų valdymo tarnybos funkcijas. Su visa funkcija ir žmonėmis perėjom dirbti į šitą kibernetinio saugumo centrą. Dabar esam konsoliduota viena organizacija visiems kibernetinio saugumo operatyviniams, ypač operacinio lygmens sprendimus ir diegėjams. Mūsų organizacija auganti yra, man pradėjus dirbti, vos 43 žmonės buvo, dabar jau 70 žmonių organizacija išaugome beveik 2 per keletą metų, tai yra nemažas pasiekimas. Neįsiu į detalės, neteisingai išsireiškia, turbūt,
Detalių labai nepateiksiu, bet čia yra paveikslėlėje mūsų teikiamos paslaugos. Paslaugų paketas tam tikras. Tai mes savo paslaugas suskirstę į 7 kategorijas ir ne tik incidentų valdymų užsiimam, reagavimo į incidentus, bet ir reikalavimų nustatymą ir jų priežiūrą, kritinės infrastruktūros arba ypatingos svarbos infrastruktūros, kurie šalyje ir identifikuotas vyriausybės. Mes jų saugumą užtikrina, mūsų pareiga ir funkcija yra. O misija mūsų gan ambisinga yra būti tuo kompetencijos centru šalyje, kibernetinio saugumo srityje ir užtikrinti, kad interneto vartotojai bendrautų, mokytųsi ir dirbtų saugiai. Dabar aktualiausia turbūt mano pranešimo vieta ir skaidrės bus apie dabartinę situaciją, kibernetinio saugumo būklę, kaip mes ją matome, ne tik matome, kokia yra, na, iš esmės, realybė. Tai čia paveikslėlėje matote, kad mes dabar jau kibernetinio saugumo skirstome į kibernetinio saugumo įvykius ir kibernetinio saugumo incidentus. Ir metinėse mūsų statistikuose nuo 19 metų būtent tokia kategorizavimas, toks išskirimas yra. Ir jis turi prasmę. Kodėl turi prasmę? Nes incidentų skaičiai yra nežmoniškai dideli ir apdoroti jų taip. Virusai, įsilaužimai, skenavimai, visa tai mes vadinama tą sistemą, sensorius patenka į incidentų registracijos sistemas, tai vyksta vertinimas, kategorizavimas ir tik tada tie įvykiai patampa incidentais. Iš esmės tai, kas patampa incidentu, tai yra specialistų betarpiškai apdoroti įvykiai. Tai yra bendri tie įvykiai, automatų, specialių programų gali būti apdorojami šabloniškai, bet jie specifiniai, didelės įtakos, tokie sofistikuoti įvykiai, kai specialistų reikia betarpiškai, na, taip mes vadinam rankomis apdoroti incidentą, jis patampa incidentus. Štai ta statistika yra kokia. 1750. Tai yra skaičius incidentų apdorotų per pirmą pusmetį šių metų. Tai yra įspūdingas skaičius. Tai reiškia daugiau kaip 100 incidentų per dieną tenka apdoroti mūsų specialistams. Nepilnai 100. Skaičiuoti, kiek čia gaunasi, tačiau visą laiką yra incidentų eilė. Jeigu mes pažiūrėtume pačių kibernetinių įvykių, kurie dar nepatapo incidentais, kiek unikalių IP adresų Lietuvos yra praėję per mūsų autonominės sistemas, registracijos ir apdorota, tai 126 tūkstančiai. Tai yra toks įspūdingas skaičius. O tokius skaičius pranešdami mes jaučiamės, kad na, visuomenė pradeda atbukti. Na, tokie skaičiai jau šimtais tūkstančių, ar šimtas, ar du, ar milijonas jau lyg ir praranda prasme. Tai todėl mes esame atskyrę incidentus nuo įvykių. Tai tai įvykiai, tai vadinkim taip, kas automatais apdorojama yra. Procesiškai specialistų dar nebuvo vertinta. Tarp įvykių yra ir ypatingas reikšmės jau pirmą pusę metį įvykusių incidentų, tokie kaip URMO sistema užsienio reikalų ministerijoje. Mes turėjom didelį incidentą pirmą pusmetį šiais metais. Tiek didelį, kad ištisa operacija su žvalgybinėmis organizacijomis vyko. Ta informacija yra įslaptinta, negaliu detaliai pasakoti, bet pasikeisinta į mūsų užsienio reikalų sistemos ir ambasadų ir diplomatinės veiklos dalykus. Turėjome incidentus su
paslaugų trikdymo atakomis, kaip buvo anksčiau kolegų įvardinta, DDoS, tai yra Distributed Denial of Service Attack, tai yra tokio pobūdžio ataka prieš Hostex ar Telios tinklus, didelis pasekmės. Turėjom įsilaužimus į PBX stoteles, tai yra ryšio operatorių, kurie už balso ir žinučių perdavimo sistemos pabaigsiu tokius stotelės, jos buvo įsilaužtos ir paveiktos ir šitis vartotojų grupės neturėjo telekomunikacijų serviso dėl kibernetinio įsilaužimo. Tai pasiekmė štai kokios nemažas. Na ir nekartą minėta, bet tie ransomware, tie kenkėjiška programinė įranga, šifruojanti duomenis ir prašanti išpirkos, vienas didžiausių pavojų, nes sukelia labai didelis nuostolis, konkrečiai, aišku, finansinis nuostolis, nes duomenis užkriptuojami, prašoma išpirkos, kad duomenis galėtų būti atkoduoti. Tačiau dažniausia nei duomenis atkoduojami, nei pinigai nėra susigražinami, o bitkoinų ekvivalentas prašomas už iškodavimo raktus užkoduotų duomenų viruso siekia nuo 800 eurų iki kelių dešimčių tūkstančių eurų. Tai yra nemažai. Kokios dar aktualios? Yra interneto svetainės. Dėja, toks mitas egzistuoja, kad interneto svetainės tai yra toks stovintis, toks statiškas dalykas ir saugumo prasme nėra labai aktualu. Klaida. Tokia klaida lemia nemažas pasekmes. Interneto svetainės dažnai hakeriams tampa tramplynu, tiltų savotiškų įmonių organizacijų vidinius tinklus, kur jau vykdoma destrukcinė veikla, gali būti tas pats koduojantis virusas paplatintas, informacija surinkta, pavogta ir panašiai. Problema tame, kad mes skanuodami interneto tinklalapius visos Lietuvos, sukūrėm specialias programas, mes visą Lietuvos LT domeną skanuojame. Ir jau per pirmą pusmetį jau arti pusę tūkstančių tų skanavimų padarėm. Ne tik atrandame maždaug 37% svetainių, kurios turi pažeidžiamumų, žinomų pažeidžiamumų, bet štai radome daugiau kaip 200 svetainių, kur tie pažeidžiamumai buvo realiai išnaudoti. Svetainės buvo nulaužtos, jos tiesiog patalpinti kenkėjiški kodai, kurie apkrėsdavo tus svetainių lankytojus per interneto naršyklės. Tačiau yra gera žinia ta, kad turime site checker tokį įrankį padarę nemokamai ant mūsų NKSLT svetainėje galite sutikti, kur galima pasinaudoti įrankį ir savo svetainę pasitikrinti, ar jinai turi pažeidžiamumų ir per pirmą pusmetį, ar tai 300 subjektų pasinaudoja mūsų šito įrankį. Truputis detalių. Tie 1750 incidentų išsiskirsto į tam tikras kategorijas. Ir va čia, kur mes pavadinom tuos incidentų tipus, kaip šiam sakys, kaip mokėjom. Ir taip pat reikalingos konsultacijos ir projekto, lingvistinio projekto rėmuose čia gali būti vietos, kur reikėtų patikslinti ir galbūt susitarti, kokią terminiją naudos. Čia istoriškai mes naudojam tokią terminiją. Spam laiškai žargoną sakome, o oficialiai naudojam nepageidaujami laiškai su klaidinančia informacija. Vienas iš populiarių incidentų tipų pas mus registruojam. Virusus mes vadinam kenkėjišką programinę įrangą. Kaip matote, 109% prieaugis yra statistiškai vienas daugiausiai incidentų. Tai populiariausias incidentų tipas, tai vadinkim tas populiariausias, nėra geriausias žodis, neigiama prasme populiariausias. Phishingas mes vadinam informacijos rinkimu.
Tai vienintelis incidentų tipas, kuris šiemet sąlyginai nedaug yra sumažėjo, lygiant su tuo pačiu laikotarpiu 19 metais. 17% pamažėjo, bet vis tiek skaičius, santykinis skaičius yra didelis, už 500 incidentų šiemet su phishingo atakomis. Pirmą kartą išskyrėm įsilaužimus į mėginimus įsilaužti ir sėkmingus įsilaužimus. Mums praneša apie vykstančius įsilaužimus atakos arba patys jos per sensorių pagalbą užfiksuojam ir kol dar nespėjo įsilaužti, užblokuojam ir įvairią kitą techniką naudojam, kad nepavyktų tam kenkėjui įsilaužti, bet tai kaip incidentą registruojam. Bet dėja turim ir tų incidentų, kai jau būna neigiamos pasiekmės, kai yra išlaužtos sistemos ir kenkėjiška veikla padaryta, pavogta informacija ar užkoduoti duomenys. Tai tokių incidentų prie vis daugiau kaip 200%. Šie metai DDoS atakomis, mes vadinam paslaugų trikdymo atakomis. Šiemet jau užfiksavom pirmą pusmetį 57 ir statistiškai tai yra labai didelis procentas. Mes truputį, aišku, ir metodiką pakeitėm, kaip skaičiuojame tuos incidentus. Jūs DDoS atakoms mes ypatingą dėmesį skiriam. Kodėl? Atsakymas labai paprastas, labai didelis destrukcinis poveikis šito atako. Todėl su jėmis vis skirtingai dirbam ir savo techniką, kaip su jėje dirbam, nuolat tobulinam. Neteisėta veikla sukčiavimas, tai jau daugiau kriminalinis nusikaltimas, kiek praeina per mūsų sistemas, nemažai atiduodam tokių incidentų policijos biurui, kriminalinės policijos biurui, kur yra speciali valdyba, kurie užsiima tais kriminal, angliškai cybercrime, kibernetiniais nusikaltimais. Bendra prasme, incidentų kiekis lyginant su ankstesniais metais išaugo 46%. Faktiškai, mano darbo praktikoje kiekvienais metais mes vis daugiau incidentų užfiksuojam. Kodėl? Atsakymas turbūt dvilypis ir mūsų kompetencija augam daugiau incidentų sugebam užfiksuoti, bet ir pačių incidentų yra didesnis kiekis visame pasaulyje ir pas mus. Šiaip maždaug 95-90% visų incidentų sudaro incidentai su ekonomine nauda. Vienaip ar kitaip sukčiai iš šitų incidentų uždirba realius pinigus. Kadangi tai yra ekonominė motyvacija, tai yra labai didelis motyvas atlikti tos incidentus. Todėl nenuostabu, kad visam pasaulyje incidentų kiekiai auga, auga jie ir Lietuvoje. Tai matyti ir kitais metais mes turėsime tą patį situaciją. Čia incidentai išskirti pagal sektorius, kur mes daugiausiai incidentų fiksuojame šalyje. Natūraliai interneto prieglobos paslaugų tiekėjai, angliškai hostintojai, ten, kur informacija talpinama, svetainių hostinimas. Mes vadiname prieglobos paslaugų tiekėjais, tai juose šitam sektoriuje daugiausiai incidentų yra užfiksuojama. Interneto paslaugų tiekėjai, antra pagal kategoriją. Tiesiog incidentai vienai par kitaip vis tiek praeina interneto tinklus. Tai tuose tinkluose mes ir bandome kartu su ryšio operatoriais ir jų pagalba ir jų veiksmais valdyti incidentus. Ir čia yra labai kritinis sektorius. Žinote, jeigu gerai incidentai būtų pavyktų suvaldyti tinklo lygmenyje, mažiau incidentų pasiektų galinius vartotojus. Tai čia labai yra svarbus. Daugiau čia kažkokių tai techninių detalių nėra. Čia gan technologinė skaidrė ir vertimas.
net matote, nenaudojame lietuviškų atitikmenų ir tokia specifika, kai mes kalbam, pavyzdžiui, jums iš kairės yra grafika su kenkimo programinė įranga. Čia va tos kenkėjiško kodo incidentus mes suskirstom pagal tipus, kokio tipo incident, nu, kokio tipo kenkėjiškas kodas, virusas tai yra. Štai Lietuvoje populiariausia šiemet buvo beta bota. Tai yra antivirusinių kompanijų gamintojų identifikuoti virusai ir suteiktas kažkoks tai pavadinimas. Na, štai jis taip ir prilimpa tarp mūsų specialistų ir mes jau naudojam jį. Kažkokių lietuviškų vertinių net nebenaudojam, nes šiandien beta botas, rytoj bus alfa botas ir poryt bus dar kitas botas. Tokia yra dinamika. Tai beta botai yra viruso tipas, kuris aukos kompiuteryje ar įrenginyje surenka informaciją paprastai, slaptažodžius ir panašiai, viską ką randa aktualaus, bet tuo neapsiriboja, po to tą išteklių paverčia kompiuterio zombiu, savotiškai na, tokių resursų, nuotolinių būdų valdomų, per kurį daro kitas atakas, pavyzdžiui, platina spam laiškus ar virusus. Miner panel tai yra atmaina viruso, kuris kriptovaliutų kasimų, miningų, lietuviškai kasimų užsiima, tai resursai išnaudoja kriptovaliutą kasant ir po to kenkėjas pasiima tą, kabutėse, iškastą valiutą. Trečias azorultas pagal populiarumą, tai yra bankinis trojanas. Labai pavojingas ir trečioji pagal vat, populiarumą, bet pagal keliamus nuostolius, tai turbūt būtų pirmoji vietoje kenkėjiškas rautas. Toliau mes naudojame, labai dirbame daug su pažeidžiamumais. Pažeidžiamumai tai yra silpnos vietos informacinėse sistemose, kurios yra hakeriams žinomos, kibernetiniai bendruomeniai žinomi tie pažeidžiamumai, o gamintojas dar nėra ištaisęs to pažeidžiamų, arba yra ištaisymai jau gamintojo prieinami, bet vartotojai dar neįsidiegia tos naujausios versijos ir taip egzistuoja pažeidžiamumai, kurios hakeris, esant norų ir galimybės, gali išnaudoti ir įvykdyti kibernetinį incidentą. Bet dar incidentas neįvykęs, mes tik fiksuojame, kad yra pažeidžiamumas, per kurį, na, ta silpna vieta, per kurį kenkėjas gali įsiskverbti. Na, čia tų kenkėjiškų pažeidžiamumų tipus, vėlgi lietuviško atitikmenų net nenaudojame, tiesiog pagal technologinį apibrėžimą tuos portus, kitaip prievadus, kurie būna, pavyzdžiui, atviri fiksuojami ir panašiai. Neišsi detalės, bet čia tokia nu, problematika lingvistinė yra. Net nežinau, ar ją vertas spręsti kažkaip, tai nes labai dinamiška, kas šiandien figuruoja kaip pažeidžiamumas, rytoj gali atsirasti naujas pažeidžiamumas, niekam iki tol buvęs nežinomas ir vėl bus nauja. Ir nesuspės kibernetiniai specialistai suteikti kažkokius tai lietuviškus atitikmenis tokiems technologiniam procesams tokiems. COVID-o situacija įdėjo tokią skaidrę, dažna tema, dažnai mūsų klausia, kaip COVID-as įtakoja kibernetinio saugumo situaciją, tai atsakymas ne, neįtakoja. Iš tikrųjų, pačių incidentų kiekiai išaugę, šiemet yra 46%, bet ir be COVID-o situacijos jie būtų vis tiek, mano įsitikinimu, būtų vis tiek incidentų skaičiai išaugę. Tai COVID-as neįtakoja incidentų bet įtakoja tematika. Tai yra COVID-o tematika tikrai yra išnaudojama sukčiams realizuoti kibernetinius incidentus. Jeigu sukčiui reikia, kad laiškas būtų atidarytas ir priedas attachmentas prie laiško būtų aktyvuotas, jis šiom dienom pasinaudos COVID-o tematika. Tai va,
čia tau vartotojo iš VMI atsiųsta kompensacija, tau tai reikia atsidaryti PDF prisegtą prie laiško ir tu galėsi užpildyti kažkokią tai formą ir gauti piniginę kompensaciją. Ir žmonės skuba, klikina, aktyvuoja tuos attachmentus, tuos priedėlius prie laiško, ten aišku, ne tikras kokia tai forma, o virusas pridėtas. O hakeriai tik to reikia, kad virusas būtų aktyvuotas. Uždarinėjom netikras elektroninės prekyvietės svetainės, kurios apsaugos priemonėmis prekiauja, bet netikromis. Vartotojai nusipirkė tenais nei prekių gauna, nei pinigus gauna. Sukčiavimo atvejai, nors tai ir kibernetinės policijos darbas, bet mes irgi labai didelį dėmesį kreipiam, į mus kreipiasi tiesiog vartotojai, kad parodyti, kad tai didelis mastas ir didelė problema. Čia yra statistika tik iš vieno banko, su kuriuo bendradarbiavom, SEB bankas, kurio statistiką paėmė, tai žiūrėkit, 19 metais iš sukčiavimo su finansais incidentai žmonių praradimai siekia 1,5 milijono nuostolių. Čia tik tai tie incidentai, kuriuos pamatėme, kuriuos pranešė užregistravo. Tarptų sukčiavimo su finansais incidentų vienas populiariausių yra investicinis sukčiavimas. Gan, sakyčiau, vykęs pavadinimas, nusistovėjęs, kas tai yra. Tai yra, kai vartotojai kviečiami investuoti į finansinės piramidės. Uždirbti procentai greitai auga, uždirbami dideli pinigai ir vartotojas galės investavęs susigražinti labai didelis prieaugį pinigų. Dažniausia tai yra fiktyvios tos finansinės piramidės ir jos pinigų nesusigražina. Tačiau, dėja, kaip čia taip veikia, bet veikia neigiamai. Žmonės, turėjome esamą atveju, kai žmonės iki 70 tūkstančių perveda sukčiams, skolinasi pinigus, dėl ko bankai čia įsitraukia smarkiai, mato tas operacijas ir vartotojus bando įspėti. Žmonės neklauso, eina, įkeičia būtus, kad investuoti pinigus. Sukčiai dirba labai profesionaliai, nusikalstamos grupuotės, tai ne pavienių žmonių darbas. Ir grupuotė veikiama, turi ir call centrus, turi išmanęs technologijas, psichologinę spaudimo ir prievartos dalykus panaudoja, kabutėse taip labai profesionaliai, kad žmonės užkimba ir didelį nuostolį. Tarp kitko, prieš mėnesį Lietuvos ir Estijos kriminalinės policijos biurai sėkmingai vieną grupuotę veikiančią iš Rumunijos likvidavo šiemet. Čia mastas nemažas, nes uždirba didelius pinigus. Dar pabaigai pasakysiu tokį ir juokinga, ir liūdna atvejį. Vienas žmogus įspėtas, kad jis investuoja į finansinės piramidės, suprato savo klaidą, dar bandė susigražinti pinigus ir sukčiai jam pasiūlė tokį įdomų išėjimo iš žaidimo taisyklę. Sumokėk dar 1,5 tūkstančio eurų ir mes tau leisim pasiimti tavo investuotus pinigus, bet be prieaugio. Ir žmogus bėgo į banką dar 1,5 tūkstančio pasiskolinti. Ir taip mes sužinojom šitą tokią techniką. Žmogus daug suinvestavo ir dar iš jo bando kabutėse išėjimo iš žaidimo taisyklę dar papildomai užsidirbti. Čia tas svetainės tas įrankis. Aš daugiau ir nesiplėsiu. Mes darom ir mokslinius tyrimus kibernetinio saugumo srityje. Apie routerius, kameras, galbūt teko girdėti, daug rezonansinių mūsų tyrimai susilaukė susidomėjimo, ten atskira tema problematikos terminijos. Labiausiai norėtume koncentruotis į
į incidentų tipus ir dirbti šio projekto rėmose, vėliau nustatant tų incidentų tipų terminijas, kurias galėtume naudoti visi kartu ir siūlyti naudoti ir visai kibernetinio saugumo bendruomenį, nes mes esam kibernetinio saugumo centras ne vienintelis dirbantis kibernetinio saugumo srityje, čia yra visa rinka Lietuvos, verslai dirbantis ir kibernetinis saugumas aktualus ne tik mums, bet turbūt visiems. Nuo mūsų namų ūkių, šeimų iki verslų, organizacijų, mažų ir vidutinių įmonių visiems yra svarbu. Tai tiek mano pranešimo. Ačiū už dėmesį. Ačiū. Ačiū Jums, Ryti. Ir Ryti, gal iškart galime pereiti prie diskusijų ir mes turime klausimą, taip pat orientuota į bendrą incidentų skaičių ir klausia, ar egzistuoja santykinis incidentų skaičius, kurį galima palyginti su kitomis šalimis. Vat kokia mūsų situacija, nes pats tas skaičius mums 1750, ar jisai daug ar ne, mesgi negalim žinoti, jeigu nelyginam su kažkuo. Tai vat, taip, geras labai klausimas. Ir galiu pasakyti, kad vat, šiais pernai ir šiemet ta minėta incident, žodžiu, taip, incidentai šalyse skiriasi. Ir kokis skaičius incidentų Lietuvoje ir koks skaičius incidentų Prancūzijoje ir tie skaičiai bus skirtingi. Ir jeigu Prancūzijoje jie bus didesni, tai nereikia manyti, kad kitoje šalyje yra daugiau incidentų negu Lietuvoje. Vienas dalykas yra populiacijos skaičius, bet kitas dalykas ir metodika, metrika, kaip naudojama incidentams skaičiuoti. Ir ta problema ilgą metą buvo nespręsta, nes visi skirtingi. Pavyzdžiui, mes Lietuvoje ir Latvijoje turėjome skirtingai skaičiuodavom incidentus. Ir Latvijoje buvo šimtai tūkstančių, pas mus dešimtis tūkstančių anksčiau būdavo incidentų. Ir kaip, nu, tas klausimas kildavo, kaip čia palyginti. Pasirodė, kad mes skaičiavom skirtingai. Jeigu pas mus vienam operatoriui, tarkim, telijai, tūkstantis vartotojų apsikrėtė tuo pačiu virusu, mes skaičiuodavom kaip vieną incidentą, o Latvija skaičiuodavo kaip tūkstantį incidentų. Štai ir gaudas. Tai galiu atsakyti, kad yra tokia organizacija ENISA, European Network and Information Security Agency, tokia pagrindinė organizacija Europos Sąjungų mastu, harmonizuojanti kibernetinio saugumo veiklas. Tai jie sukūrė darbo grupę, kur dalyvavo ir mūsų institucijos ekspertai, ir buvo prieita daugiau mažiau vienodos metrikos naudoti. Ir mes naudodami tą pačią metriką, vat ir atsirado tie kategorijos išskirimas į kibernetinius įvykius ir kibernetinius incidentus. Galėčiau dabar pasakyti, kad tie, kas vadovaujasi, tos šalis, kurios vadovaujasi šios ENISA praktika, pradeda skaičiuoti vienodai. Tai mes jau naudojamės ir dauguma ES šalių irgi naudojamės, tai jau dabar galima būtų tuos skaičius imti ir lyginti. Tada mes matome, kad procentiškai populiacijos skaičiui tenkantis incidentai yra šalyse daugiau mažiau vien panašus. Ir tai yra nenuostabu ir turėtų būti panašus, nes man kaip inžinieriui žiūrint, na, internetas yra be sienų. Interneto tai, kas plinta visam pasaulyje, turi plisti ir Lietuvoje, ir Prancūzijoje, ir Latvijoje vienodą. Galim skirtingas apsaugos mechanizmus naudoti ir šiek tiek save apsaugoti, kad incidentai mažiau poveikio, bet jie vis tiek vyks tie patys. Vienareikšmiškai tai galima pritarti. Ačiū kiti labai už atsakymą jūsų. Ir dabar galbūt kaip moderatorius aš tada pereisiu prie klausimų, kurie buvo užduoti. Ir pradėsime nuo to, kad Gedimino klausimas buvo skirtas Sigitai. Sigita, ar jūs esate su mumis? Esu, galiu įsijungti ir kamerą. Taip, tai Gedimino klausimas sulaukė ir atsakymų komentaruose, bet vat, skamba taip, kad kodėl negalima naudoti angliškų terminų kaip pagrindinių, nes praktiškai suprantam ir visam pasauliu suprantama, kam visas mūsų šitas vargas. Tai mes nesakome, kad iš tikrųjų mes esame mokslininkai ir mūsų pagrindinė užduotis yra užfiksuoti, kaip yra vartojama, ar ne?
ir mes matome didžiulę sinonimiją, kad vartojame tiek angliškai, tiek ir bandoma versti. Ir dabar, kai jau turime tą didžiulę sinonimiją ir įvairovę, mes savo duomenų bazėje turime kažkaip atiduoti prioritetus, išdėstyti tuos terminus ir padėti vartotojui, tai kokįgi terminą pasirinkti kaip pagrindinį prioritetą. Ir dėl to mums labai svarbu apsibrėžti kriterijus, išgirsti nuomonės, kamgi atiduoti prioritetus ir kaip daryti, dėl to ir tarėmės. Bet jokių būdų nesakome, kad mes iš viso nesame tokie instancija mokslininkai, kurie kažką atmes ar kažką priims. Mes tik fiksuosime, kaip yra vartojama ir bandysime apsibrėžti kriterijus, kaip galima prioritizuoti. Mūsų dalyvė Jolita taip pat pažymi, kad vis dėlto yra ir teisiniai klausimai, teisės aktai, teismų procesai, kuriuose vis dėlto mes turime reikalavimą laikytis ir kalbos, lietuvių kalbos ir tam tikro naudojimas aktuose irgi yra įtvirtintas. Tai vat būtent pabrėžia, kad jeigu tik nepavyksta tikrai rasti lietuviško atitikmens, galima versti angliškų terminų. Kad tarpusavyje mes galim kalbėtis kaip norime, pažymė, bet yra tam tikri imperatyvūs dalykai, institucijos, teismai, įstatymai, kuriuose vis dėlto turime laikytis aiškių taisyklių. Taip pat Jolita pažymė, kad dėl metaforinių ir neutralių terminų, jeigu nepavyksta rasti neutralių, vat būtent metaforiniai yra puikiai išeitis, vat labiau palaiko tą poziciją irgi. Ir mes turime Oksanos klausimą, kur klausia, kokie buvo pagrindiniai šaltiniai medžiagai rinkti lygiagrečiam tekstynui ir palyginamajam tekstynui. Kokie tai buvo pagrindiniai šaltiniai? Taip, tai iš tikrųjų medžiagą vis dar renkame ir dėl to labai tikimės bendradarbiauti ir su Nacionaliniu kibernetinio saugumo centru, kad patartų mum, ar jau surinkome visus reikalingus dokumentus, ar dar jų trūksta. Ir mūsų palyginamajam tekstynui tai skirstome dokumentus į kategorijas, tai yra teisės aktai pirmiausia, tuomet yra, vadiname kol kas administraciniai aktai, tai yra Nacionalinio kibernetinio saugumo centro ataskaitos, rekomendacijos, įvairūs pranešimai. Na, tą, ką radome svetainėje, beveik viską surinkome, galbūt dar kažką mums rekomenduosite. Toliau eina mokslinė, akademinė literatūra, tai yra ir vadovėliai, straipsniai, na, nedaug straipsnių lietuvių kalba, bet kiek yra, tiek surinkome. Monografijos, magistro darbai, disertacijos, tai čia yra trečioji kategorija, akademinė literatūra. Ir taip pat įvame ir žiniasklaidą. Ir nesvarbu iš tikrųjų pažiūrėti ir kaip yra netokioje formalioje kalboje terminai vartojami. Tai tiek specializuotus portalus, tiek ir plačius portalus kaip Delfi ir 15 minučių. Tai toks yra mūsų palyginamasis tekstynas, prie kurio dirbame. Galbūt padaugės ir kategorijų, kai pradėsime. Dabar kol kas padarėm tą, ką patys sugebėjome. Gal kai pradėsime bendradarbiauti dar daugiau su specialistais, tų kategorijų padaugės. Lygiagretusis tekstynas, lygiagrečiųjų, tai yra verstinių tekstų. Nėra taip daug, tai mūsų pagrindinis aruodas yra Euroleksas, Europos Sąjungos dokumentai ir jų vertimai. Na, gal su ekspertų pagalba rasime ir daugiau, neseniai mums buvo pasiūlyta taip pat peržiūrėti ISO standartus, tai yra tarptautinės standartizacijos organizacijos standartus ir pažiūrėti, ar nėra jų išversta į lietuvių kalbą. Jeigu rasime juos išverstus, tai būtinai taip pat įtrauksime. Ačiū, mes turim klausimų irgi uždavusią Oksaną, ar jūs norėtumėte kontra ar dar papildomai paklausti ką nors? Ne, viskas aišku, man atsakymas išsamus. Ačiū labai. Ačiū Jums. Renata klausia, kodėl terminas nusikalstamos veikos elektroninėje erdvėje keičiamasi nusikalstamos veikos kibernetinėje erdvėje? Ar su ankstesniu terminu kažkas negerai? Tasme.
Tai aš galiu tik pasikartoti, bet čia mano lingvistės kaip žinios, galbūt jūs specialistai kažką pridėsite, kad tiek, kiek aš skaičiau ir supratau, kad elektroninis, electronic e, šitas atributinis žodis yra paliktas tiesiog neutraliom realijom, kurios nesusijusios su nusikalstamom veikomis. Taip, kaip elektroninė prekyba, komercija, parašas, o kibernetinis pradėtas vartoti va šitoj nišiniai srityje, tai yra srityje, kur yra, kur vyksta nusikalstamos veikos. Ar aš teisi, galbūt papildysite mane, gerbiamas Rytį? Čia gal aš galiu tik paantrinti tiek, kad kai mes turim nusikaltimą, visi suprantam, kad turim baudžiamą nusikaltimą, kai turim, pavyzdžiui, pažeidimą arba nusižengimą, nu, baudžiamas taip pat, bet, pavyzdžiui, pažeidimą ar deliktą, tai kalbame apie civilinę teisę, administracinę, tai čia gal tikriausiai lingvistai ir taip ir suvokia, kad jeigu tai yra electronic, mes suprantam, kad tai labiau mažiau pavojinga, sakykime, ar ne, gali būti orientuotas ir į civilinę veiklą, galbūt kažkokių tai reikalavimų pažeidimą, o jau kai kalbam apie cybercrime, mes suprantam tą tikrai nusikalstamą veikos pobūdį, ar ne, čia iš tos pusės tikriausiai lingvistai, vat, ir tekstynuose naudojamas tas terminas pabrėžti jo pavojingumą. Galbūt. Aš iš tikrųjų gerbiamo Ryčio norėjau paklausti, aš supratau, kad jūs atskiriate DDoS atakos, ten phishing netgi, informacijos rinkimą ir kibernetinius nusikaltimus. Tai ar DDoS atakos ir phishing atakos, jos nėra taip pat nusikalstamos veikos? Taip, kaip veikos jos nusikalstamos. Kodėl? Bet čia yra mūsų specifika, kodėl mes atskiriam. Mūsų organizacijos pagrindinis tikslas yra stabdyti atakas. Ir mes, taip sakant, angliškai fully busy esam, pilnai užimti tik šitą funkciją daryti. Tai mes ginamės nuo atakų. Ir matote va, tą statistiką, nes šiaip savo pateikiu, jų yra incidentų ir atakų beprotiškai didelis skaičius. Ir mes vos spėjam jas gesinti, kabutėse. Tai mes gynybą darom nuo tų atakų. Ir mes neturim galimybių ir nėra mūsų tikslas, nesifokusuojam į nusikaltimų išsiaiškinimą. Bet klausimas ir problema vis tiek egzistuoja. Pavyzdžiui, kaip atskirti, kada incidentas nusikalstama veikla. Incidentas jis yra, buvo, pavyzdžiui, sustabdyta DDoS ataka. Mano institucijos specialistam, viskas, stop, full stop darom, uždarom incidentą. Bet kriminalinės policijos, iš baudžiamosios teisės pusės, tai sakoma, ne stop, tai įvykdytas nusikaltimas, tai reikia ištirti ir nubausti kaltus. Bet jeigu tik tuo užsiimsim, ieškodami kaltų ir bausti, mes turėsim vienetus incidentų. O dabar galim tūkstančius apdoroti ir padėti žmonėms, įmonėms, organizacijoms apsisaugoti nuo incidentų, tai kad neįvyktų. O kriterijus, matyt, būtų, mano nuomonė, žala. Jeigu incidentas nepadarė žalos, tai jis nusikaltimu nepatapo. O kai įvardyjama žala, arba mum praneša, pavyzdžiui, incidentą, tą patį DDoS ataką, ir įvardyja, kad nukentėjom. Vat buvo DDoSas, prašė bitcoinį sumokėti išpirkos, sumokėjom, DDoSas nustojo vykti, bet jaučiu pyktį dėl hakerio veiklos ir pranešu jums, vat, kad buvo tokia žala. Incidentas jau post factum įvykęs, mes sakom, tai jau jūs įvardinate štai patirtą žalą. Ir nuo to momento tai mums tai jau yra kriminalinė veikla ir savo darbo čia nematom, perduodam policijai. Tai tokia virtuvė yra, bet jinai vat, gal dėl to įgauna prasme, kodėl takoskyra kažkur tai reiktų dėti. Tai vat, žala matyta būtų takoskyra, aš gal taip atsakyčiau klausimą.
Nu, čia iš esmės gal dar paantrinti, kad kai kurios veikos yra formalios, tai yra be to rezultato iš tikrųjų ir baudžiamojo įstatymo tikslas yra būtent užkardyti nuo kėsinimosi, tarkime, tam tikrus dalykus ir pas procesas kėsinimosi irgi yra pavojingas, bet praktikoje taip ir susiklosto, kad jeigu iš tikrųjų nėra žalos, nėra pareiškėjo, kitaip tariant, tas, kuris nieko nepatyrė, tai tik nuo jo valios priklausys, ar jisai kreipsis į institucijas. O jeigu tikrai ta, vadinkime, poveikis informaciniai sistemai buvo tiek didelis, kad jį pajuto ratas platesnis ir, pavyzdžiui, ikiteisminio tyrimo subjektai patys pradėjo tyrimą, nelaukdami nieko, nu, tai jie priema sprendimą tai daryti. O aš turėčiau klausimą taip pat ryti jums dėl to nematomumo arba latentiškumo. Gal turit savo spėjimą, kiek iš tikrųjų, tarkim, statistiškai lieka vis dėlto tų nepastebėtų incidentų? O gal ir, pavyzdžiui, per laiką, tarkim, vėliau paaiškėja? Ar galima teikti, kad na, trečdalis tikrai lieka nepastebėti, pavyzdžiui, įvykę incidentai. O tas dirbtinis, natūralus latentiškumas, kad aukšto profesionalaus lygio jie atlikti yra, ir ar yra vis dėlto vat, praktika kažkokia su tokio tipo incidentais, ar yra vat, kažkoks irgi atskiras stalčiukas, kuriame vat, tokia statistika vėliau paaiškėjus incidentų. Man tiesiog šiaip asmeniškai labai įdomu. Labai geras klausimas. Sakyčiau, žinokit, vat prieš eilę metų dirbdamas prieš kokias 5-7 metus, na taip jausmas buvo pagal visą techninę informaciją akumuliuojant, kad stebim ir registruojam tik aisbergo viršūnę. Tai yra daug daugiau incidentų įvyksta, kuriuos nepastebim, kurie praslysta. Šiai dieną, žinau, kad situacija turbūt kitokia ir situacija pakeitė automatinių priemonių naudojimas. Įvairių sensorių, angliškai intrusion detection, intrusion prevention system, tai įsibrovimo aptikimų, įsibrovimo detekcijos sistemos, tokios automatinės. Tai rinka sukūrė, žodžiu, rinka instrumentus, tuos vat, įrankius, sensorius pavadinkim, kurie yra pastatyti, per kuriuos praeina visas interneto srautas ir jie gali pastebėti. Tai dabar incidentų tas vat, pastebėjimas, jūs kai klausėt, vat, kas lieka nepastebėta, aš manyčiau, kad netgi mažiau negu trečdalis. Yra jau nykstamai mažai ir tendencija vyksta į tai, kuo daugiau mes tokių priemonių naudosim ir naudoja visa kibernetinio saugumo bendruomenė, tuo mažiau nepastebėtų nepraslysta. Tačiau tai, kas pastebima, vat kaip matot mano incidentų statistikoje, 126 tūkstančių per pusę metų. Tai bus apie 300 tūkstančių per metus įvykių užregistruotų. Jų apdoroti nu, žmogus negali niekai. Tai kad ir mašinos pastebi, sensoriai pastebi juos, tai mes pastebėm. Apdoroti mes galim tik tūkstančius, o čia 100 tūkstančių užregistruotų. Tai žodžiu, mes jau sugebam matyti daugiau, ženkliai daugiau su tais instrumentais įrankiais, bet viskas nugula į duombazes, robotai sugeba tą informaciją apdoroti, mes galim naudoti ir dirbtinį intelektą dabar ir naudojam ir tą giluminę analizę duomenų darom, statistiką, tendencijas ištraukiam, visą tai yra gerai, bet nors ir pastebėti, tie įvykiai praeina, bet kažkur tai jie toliau praeina, neigiamą žalą kažkam tai padaro, kol jau pavirsta incidentais. Tai, sorry, kad atsakymas toks platus, bet va, tendencija trumpai, tai kad pastebima jau daugiau ir pastebima dėja ne žmonių, o įrankių, automatų, robotų ir žmogus niekaip tokio kiekio negalėtų pastebėti, nors tik tais filmuose. Na taip, tam ir buvo kuriamos tos priemonės, tikslai jo savo ir vykdo. Andrius, pakėlėte ranką, taip? Taip, aš irgi turėčiau klausimą gerbiamam Ryčiui. Man įdomu, bet dabar suaktyvėjus, išpopuliarėjus šitam nuotoliniui mokymuisi ir tam nuotoliniam distanciniam. Mes ir esam girdėję žiniasklaidoje, ne, yra buvę atvejų, kai nu, vat į mūsų platformą, tai pavyzdžiui, dabar būtų kažkoks piktavalis, tarkim, prisijungto, ne, ir vat, ar tai fiksuotųsi kaip incidentas?
Nu, pavyzdžiui, buvo kitas slaptas kibernetinio saugumo irgi posėdis, kur čia visi girdėjom per žinias ir kuris žurnalistas, nepaisant to slaptumo, jis sugebėjo prisijungti ir vat, nu, ten kažkaip pasirodyti. Ne? Ar jūs skaičiuotumėte tokį dalyką, ar galvojat, kad reiktų skaičiuoti? Ačiū už klausimą. Geras yra šios dienos aktualijų klausimas. Atsakant į klausimą, ar į nesankcionuotas įsibrovimas į videokonferencijų platformą būtų incidentas, taip, manau, tai būtų incidentas. Pokalbių platformos esame metų pradžioje publikavę tokius straipsnius visoj saugumo bendruomeniai pasaulyje buvo nugarsėję Zoom platformą, kad jie yra nepakankamai saugus, plus tai, kad tai yra kiniečių kūrinys, buvo amerikiečių savinuogastavimai, daugiau dėl gerai žinomo vykstančių ekonominių karų tarp JAF ir Kinijos. Mūsų vertinimu tuo metu Zoom platforma taip buvo ir mes vertinomės, padarėm tyrimą ir nesakėm ten patinka, nepatinka platforma, mes žiūrėjom, kaip mes mėgstam žiūrėti, mes įvertinom ir techniniais faktais kalbam, ten šifravimo nebuvo, ten pavyzdžiui, žinant pokalbių užmėgsto per Zoom platformą pokalbių kanalo ID tą numerį, galima buvo nesunkiai prisijungti. Aš jūs, žinot, numerį nuskaitėt nuo kokios elektroninio pašto, laiško, ir jūs galėdavot prisijungti ir įsiterpti, ir būdavo tos ir komiškos, ir liūdnas istorijos, kai pamokas įsijungdavo, na, tie, ką įsijungia, daro, apšmeišti ar įžeisti, ar padaryti, nu, chuliganai, vadinkime. Dabar turim ne tai, kad atsiimti savo, bet pripažinti Zoom platformą šiuo metu, saugumo prasme, ištaisė. O tada, kai buvo paplatinti ir mūsų, ir kitų saugumo ekspertų tie to konkrečios techninės išvados, tai kur yra nesaugu, palyginus su kitom platformom, Zoom buvo pranešę, kad 3 mėnesiams susidaro, nieko netobulina funkcionalumų vartotojams nedūrė, taisysim tik saugumą. Tenka pripažinti, kad pažada savo tiesėjo yra lyginamojoje analizėje mūsų vienoje toj pačioje eilėje kaip ir kitėje. Įvedė ir kodavimą, išėmė tuos, uždėjo to, kad negalima būtų įsiskverbti pažeidėjo. Tai dabar tokios istorijos, kad į platformas galima būtų žurnalistui ar kam diletantui į pokalbį įsiskverbti ir tokią vat, incidentą sukelti, aš mažai, sakyčiau, kad tai mažai tikėtina. Greičiausiai jį kažkas įleido į pokalbį, panalizavus ten nevyktų. Nes šiaip, nu, tiesiog technologija tokia dabar taip padaryta, kad naim nebūtų. Jeigu domintų detalės, siūlyčiau mūsų nks.lt tinklalapyje viena iš paskutinių naujienų ir yra visų videokonferencijų platformų lyginamoji analizė ir lentelė. Kas ačiū. Turi privalumus. Paskutinė rekomendacija būtų visą, ką mes Teams darom, va, pavyzdžiui, dabar, tai yra pakankamai saugu. Ir Zoom pakankamai saugu. Bet turėkite omeny, kolegos, kad šitos va, platformos jos eina per debesų technologiją. Tai čia, ką mes kalbam, anonimiškumą mes negalime garantuoti, nes ne ant mūsų Lietuvos serverių čia Zoom'as ir Teams'as pakurtas. Bet yra sprendimai, vat, mes dabar tokį projektą su Austrais Sakartvelė darome ir mes pasirinkome GoToMeeting tokią platformą. GoToMeeting ir dar yra kelios, kurios open source'inės, bet jos leidžia pasikurti serverį pokalbių kanalo pas save, savo serverį. To jūs negalite padaryti ir mes negalim nei per Teams'ą, nei per Zoom'ą, nes naudojami tos korporacijos debesų technologijos sprendimai, kažkur tai JAF, Teams atveju, nes čia Microsoft'o sprendimas, Zoom atveju gali būti ir kažkur tai serveriai Kinijoje, nes gamintojas Kinijos kontoro.
Tai va tokie. Maksimaliam saugumui mano rekomendacija naudoti sprendimus, kur galima pasidaryti serveriai savo infrastruktūroje. Ne cloud, ne dėl technologijų. Ačiū. Turime taip pat irgi rankytę pakeltą, Egidijau. Galite, jeigu esate, galite užduoti klausimą ir esu. Taip. Sveiki. Kartą. Sveiki. Aš norėčiau nuo paties saugumo grįžti prie terminų. Nes man rodos, kad jau ryčio nupasakoti mes esam tokie saugus, kad gal daugiau net ir negalim tikėtis, bet vat, su terminu atranka dar aš nesu toks tikras. Aišku, labai džiugu, kad jūsų projektas išjudėjo ir man rodos jau kaip lokomotyvas į priekį dunda. Vis dėlto man labai rūpėtų sužinoti bent keli dalykai. Pirmas dalykas, tai kiek jūs galvojote apie dvito pritaikymą kitoms sritim. Ir kitas dalykas, ar galvojote apie dvito integravimą į kitas kompiuterinės teksto apdorojimo programas. Tai yra tiek vertimo, tiek kitų terminologijos priemonių. Derinimą su kitom terminologijos priemonėm, su duomenų bazėm, pavyzdžiui, galimybė išnaudoti lietuvių kalbos termino bankui arba kitais dalykais. Ar čia dar labai, labai tolimas etapas ir aš čia labai išbėgu už akių gal. Aš gal Andriaus paprašysiu atsakyti. Andriau, ar man atsakyti? Tai aš galiu tą techninį klausimą, ar kamerą darysim. Atsakyti, nu, iš tikrųjų, tai projekte nėra tokio tikslo integruoti kitas programas, tai čia būtų tikriausiai ne projekto rėmuose, bet jeigu tas įrankis būtų sukurtas, tai tikėtina, kad galima būtų galvoti vėliau apie integravimą į kitus įrankius. O terminų įtraukimas į terminų banką, tai čia jau tikriausiai irgi dėrėsime su Valstybinė Lietuvių kalbos komisija ir jų terminologais, kaip jiems atrodys, nes ne visada jie įsileidžia. Laiko probuoja, čia reikės šitą žiūrėti. O pirmas klausimas buvo... Dėl kitų sričių. Dėl kitų sričių. Mes galvojame, kad jeigu turėtume sužymėtus kitus sričių tekstynus, tai lygiai taip pat tada jie tiktų, ta prasme, technologinis sprendimas toks, kad neuroninis tinklas išmoksta žymėtų duomenų, kas tas yra terminas. Tai taip, tai tiks kitoms sritim. Taip, iš tikrųjų toks ir buvo tikslas, ar ne, sukurti modelį, kuris tiktų ir kitoms sritim. Taip, taip. Ačiū labai. Nežinau, ar atsakiau klausimą. Dar iš tikrųjų Egidijus buvo vienas iš tų iniciatorių šito projekto, labai noriu tą pasakyti. Ir bet nuo Egidijaus prasidėjo, Egidijus yra Lietuvių terminologijos forumo vadovas ir Europos komisijos terminologas, tai jau Egidijau tiesi kelius mūsų projekto pratesimui, tai labai puiku. Toliau tikrai bendradarbiausime ir dirbsime. Manau, kad tikrai po 2 metų nebaigsime šios veiklos. Ačiū. Tai jeigu leisite, aš galiu netgi ir parodyti mūsų rezultatus. Tai yra iš esmės grįžti prie to, ką mes gavome apklausdami dalyvius. Ar jūs matote dabar uždarytos 4 klausimus? Ekrane matote, ar ne? Taip. Taip. Tai vadžiūrėkite, kokius terminus rinktumėtės, ar ne? 90% respondentų, aišku, 21 subalsavo, paminėjo, kad angliškus ir lietuviškus hibridus. Tai čia tikriausiai galbūt aptarti rezultatus į gitarį, jūs galėtumėt prisidėti, pasakyti, jeigu matot, aš jums paviešinu tas lenteles didžiąją dalim už hibridus.
Taip, aš iš tikrųjų tokio ir tikėjausi atsakymo, manau, kad jie jau yra taip stipriai prigyję ir taip daug vartojami, kad na, kitaip turbūt ir negalėjo būti, tik turime susitarti, kaip juos vartoti, kad neišdarkytumėm lietuviško sakinio. Taip. Antrasis klausimas, kokius terminus rinktumėtės, tai vis dėlto dominuoja, matote, metaforiniai. O labai džiaugiuosi dėl to. Man iš tikrųjų labai patinka metaforiniai terminai, kurių iki šiol labai vengiama lietuvių terminologijoje. Man atrodo, kad jie na, tikrai pagyvintų terminologiją ir terminą padarytų trumpesnį ir patogesnį vartoti. Ir metaforos taip pat padeda suprasti terminą. Na, vienu žodžiu, aš džiaugiuosi šituo rezultatu. Dėl DDoS atakų vis dėlto didžioji dalis respondentų, 73%, pasirinko angliškai variantą, kaip trumpinį DDoS, visiems suprantama, istoriškai tikriausiai ir technikam, ir teisininkam, kurie pamatęs žino iš kart, kurios ryties tai trumpinys yra. PAA, tai būtų galbūt iš tikrųjų, reikia sutikti, kad ilgą laiko klausimas, kad būtų mums prigytų ir taptų taip pat pažįstamas. Taip, tai čia siejasi su pirmu, taip, kadangi taip. Pirma buvo toks atsakymas, taip. Tai natūralu, kad ir į trečią. Ir turbūt su tuo kovoti ir nereikėtų, reiktų tai, kaip sakiau, tiesiog priimti. Dabar labai įdomu, kaip ketvirtas. O ketvirtas, vat, būtent pasirinko variantą, kaip originalius angliškus akronimus su pridėtų lietuviškų žodžių 65% respondentų. O sakytai, jūs mano lentelę matote tą visą keturis tos? Aš matau tik tai labai mažus raidelės. Ai, atsiprašau, teisingai. Taip, galbūt geriau šiek tiek. Taip, dabar geriau. Taip, iš tikrųjų ir mūsų darbo grupėje, kai svarstėme, mums irgi pasirodė, kad turbūt pridėti lietuvišką žodį būtų pati tinkamiausia teitis. Ir turėtumėm galbūt tiesiog įsivesti tokią taisyklę ir pridėdami lietuvišką žodį, kaip ir įvedame tada tą anglišką terminą ar akronimą į lietuvišką sakinį ir į poziciją tam tikrą lietuviškame sakinyje, jau galime linksniuoti, galime suprasti, ar čia yra subjektas ar objektas ir na, neišdarkyti mūsų kalbos. Taip, kad labai tikrai ačiū už jūsų atsakymus, labai jie svarbus ir įdomus ir į juos tikrai atsižvelgsime, kaip minėjau, atiduosime, skirstysime į prioritetus sinonimus, visą tą sinonimų gausybę, kurią surinksime. Taip. Ačiū labai. Ar galėčiau dėl šitų klausimų komentarą turiu. Taip. Ar prašyčiau, ar siūlyčiau nepriimti už griną tiesą šitų atsakymų, nes klausimai buvo užduoti, terminai buvo paimti be konteksto, nenurodant kokiam dokumente vartoti, kokioj kalbą ir taip toliau. Tai atsakydami dalyviai rinkosi, na, savo priimtina pagal savo supratimo lygį. Reikia turėti omeny, kad teisės akte gali būti vienaip, spaudoje gali būti kitaip. Ir sakiny gali būti kitaip. Pavyzdžiui, sert gali būti visiškai pakankamas, jeigu tai yra antraštė, bet nebus pakankamas sakinyje. Tai yra labai daug termino konkreti išraiška priklauso nuo konteksto, tiek nuo lingvistinio konteksto, tiek nuo dalykinio konteksto, tai yra kokioj vietoj, kokiam dokumente, kokiam tekste jis bus vartojamas. Taip, ačiū, Egidijau, žinoma. Reikia labai atsižvelgti taip pat į žandrą paties teksto, taip ar tai formalioji ar neformalioji kalba, nes terminai bus skirtingi. Bet iš tikrųjų ir formalioje kalboje labai daug randame hibridų nacionalinio kibernetinio saugumo centro dokumentuose. Jų yra taip pat labai daug. Jų gal labiau atvengiama Lietuvos Respublikos Seimo įstatymuose, kuriuose yra ten labai jau jie yra išrankiuti ir surašyti ilgi lietuviški terminai. Bet tai tik tai šituose dokumentuose. Tik šituose. Na, iš tikrųjų turime tarti su ekspertais. Turime tarti su ekspertais ir kartu nutarti. Dar matau vieną klausimą. Taip.
taip, vat, aš irgi norėčiau leisti Agnę, gal jūs mikrofoną jungsite? Kviečiame irgi užduoti klausimą. Taip, tikiuosi, girdite mane, sveiki. Girdime, girdime. Aš norėčiau paklausti galbūt gerbiamo Egidijaus, gal jisai turi, žino daugiau, kaip yra Europos Sąjungos vertėjų ir terminologų, kokia pozicija būtent dėl šitos ryties kibernetinio saugumo, kiek jie išverčia ir terminų, ir kokios pozicijos laikosi. Neturiu konkrečių duomenų skaičių arba sąrašo, reikėtų pasižiūrėti dabar jatį arba iš mūsų atminčių įsitraukti, bet galiu pakomentuoti tiesiog bendrąją poziciją. Vienas dalykas, kai verčiamosios knygos, tarkim, tos, kurios reglamentuoja sritį, kurios naujus dalykus iš esmės diegia, tokiu atveju labai reikia ekspertų dalyvavimo, tai yra tariamasi su ekspertais gyvai ir kartu sutariama, koks terminas bus vartojamas, nes dažnai tai yra naujas visiškai sąvokos. Jiem reikia tiesiog parinkti lietuvišką pavadinimą ir lietuvišką terminą. Kitas dalykas, kai jau reglamentuojama tas rytis antrinės, tarkim, teisės aktais, direktyvom, reglamentais, labai dažnai tai jau būna teisės sąvokos. Ir tokiu atveju darbas kiek kitoks, tada jau tenka žiūrėti, ar ta sąvoka atitinka terminas, ar jisai gerai išreiškia, ar nesikerta su kitais terminais ir kitaip. Tai yra, nu, pavyzdžiui, sisteminiai dalykai. Tada tariamasi, žinoma, ir su kalbos komisija, nu, nelygu, vėlgi, nelygu svarba termino, yra tokių dalykų, kur tiesiog priimamas terminas ir viskas. Konkrečiai, ar tarkim dėl hibridų metaforų pasakyti, na, kiekvieną kartą reikėtų žiūrėti, bet tendencija yra tokia, kad šiek tiek padaugėja hibridų, tiek Europos Sąjungos teisės aktų terminų, šiek tiek padaugėjo metaforų pastaruoju metu. Tiesiog yra savotiškai galima sakyti, kad tam tikra terminologinė drąsa, terminologinė laisvė šiek tiek jos daugiau atsiranda. Bet antra vertus vis tiek Europos Sąjungos teisės aktai jie yra gana griežti ir todėl mes stengiamės, kiek tai įmanoma, tos terminus suderinti ir nuosekliai vartoti. Pavyzdžiui, jeigu mes priimam PPA, tarkim, termino santrumpą ir vartojam jau reglamente, veikiausiai mes tą santrumpą ir dauginsim, dar tiražuosim daug kartų ir labai tikėtina, kad per tuos aktus trumpą, tarkim, įsigalės. Nes, na, negaliu pasakyti irgi skaičiaus, būčiau pagalvojęs, gal būčiau galėjęs susižiūrėti, kiek tų terminų, termine, kiek terminų, kiek teisės aktų, bet įsivaizduoju, kad daug šitos ryties teisės aktų ir apskritai dokumentų Europos Sąjungoje parengiama daug. Gal ne tiek daug, kiek, tarkim, ryšių reguliavimo tarnyba jų sukuria, kurie iš technologinės pusės žiūri. Europos Sąjunga gal kiek mažiau iš technologinės, labiau iš politinės pusės. Apskritai, tarkim, kibernetinė veikla arba kibernetiniai nusikaltimai kaip tokie, kokie tarptautiniai santykiai. Bet taip, mūsų vertimai prisideda prie tam tikro tipo terminų populiarinimo. Norint galima susižiūrėti, pavyzdžiui, jatį, kiek yra terminų naujų įvestų būtent šitos ryties. Aš taip įsivaizduoju, kad nuo kelių dešimčių iki kelių šimtų per metus, per šiuos metus bus tokių terminų. Ačiū. Tai aš dar irgi šiek tiek tokį komentarą būtent dėl jatės terminų bazės norėčiau pasakyti, kad iš tikrųjų terminų vartotojai galėtų ir ten pasižiūrėti, nes tikrai yra išversta nemažai terminų, kurių Lietuvoje mes vartojam va tuos angliškus atitikmenis. Tai iš tikrųjų pravartu būtų pasižiūrėti ir kaip Europos Sąjungos vertėjai vartoja. Tai būtų mano toks komentaras. Ačiū. Aš tai irgi noriu pasakyti, kad iš tikrųjų Europos Sąjungos vertėjai kuria tą dalykinę lietuvių kalbą, kuri, na, pačioje Lietuvoje tai taip traukėsi, atrodo. Tai iš tikrųjų tas aruodas dalykinės lietuvių kalbos ir yra Euroleksė ir į ateiją, iš kurio galime taip pat pasisemti idėjų ir galbūt pabandyti pradėti vartoti tos terminus. Ačiū labai visiems.
Kaip moderatorius noriu padėkoti visiems dalyviam, padėkoti pranešėjams už jūsų skirtą laiką. Ačiū už diskusiją, už klausimus. Gavau iš karto gyvai ir laišką su klausimu labai konkrečiu. Ar konferencijos vaizdo įrašas bus prieinamas? Tai aš manau, mes pastarsime ir aš dabar parodau pat viešinų puslapį ekrane. Aš manau, gal būtų puiki vieta būtent čianais projekto internetinėme puslapyje įdėti taip pat interaktyvę nuorodą būtent į šios konferencijos filmuotą video medžiagą. Tam, kad kas domis ir žiūri, galėtų bet kada laisvai rasti ją. Aš manau, kolegos, mes vėliau pasitarsim tarpusavyje ar pasirinkti būtent savo puslapį po projekto viešinti. Galit, Mariau, parodyti prie rezultatų? Galite atidaryti rezultatus? Taip. Yra renginiai. Matote, kur renginiai? Taip, va čia. Ir aš manau, kad va čia, kadangi mes čia yra programa, va čia galėsime įdėti ir nuorodą į video. Taip, jokių problemų įdėsim, tikriausiai patalpinsim platformai kokioj, arba universiteto, ar savo, ir įtalpinsime. Taip pat dar mes turime pranešimą. Aha, dėkoja. Ačiū už padėkas. Ir jeigu mes su jumis neturime klausimų ir dalį atsakėme, turėtume pagal planą savo laikę spėti ir baigti konferenciją. Tai ar mūsų grupės nariai norėtumėte dar tarti žodį? Ar Andrius, ar aš sakau ačiū savo vardu. Taip, aš tai labai noriu padėkoti mūsų kviestiniam svečiui, gerbiamam Ryčiui Rainiui. Nežinau, gal jis jau turėjo atsijungti, žinau, kad jo labai įtempta šiandien buvo darbotvarkė, bet jis vis tiek rado laiko, tai tikrai esame labai dėkingi ir labai tikimės bendradarbiavimo. Žinau, kad tebėra turbūt jo kolegė Lina. Taip, ir esame jau susitarę susitikti ir aptarti tolimesnį mūsų bendradarbiavimą, tiek renkant tekstus, tiek tariantis dėl terminų. Labai labai džiaugiamės. Terminologija, šis bendras darbas su ekspertais yra tiesiog būtinas, privalomas. Ir dėl to tikrai šį ryšį labai užsimezgusi branginame. Ir ačiū visiems uždavusiems klausimus, atsakiusiems į mūsų anketos klausimus. Visos jūsų išsakytos nuomonės, pastebėjimai mums taip pat labai svarbus. Labai ačiū. Ačiū, Sigita, taip pat ir jums. Tai ką, organizatorių vardu noriu padėkoti visiems dalyviams ir palinkėti ramaus, saugaus savaitgalio. Ir sekite naujienas projekto puslapyje, žinoma. Taip, dėkui. Dėkui visiems, viso geriausio, baigiu vaizdo įrašą ir sakau ate. Ate.